tai gal atsiprašau, kad pakartoju, bet vienai par kitaip tai buvo suderinti tie žurnalai, tik tai sakau, va, ta situacija tokia buvo, bet jeigu matom problemas, tai nežinau, kaip sprendimo būdų čia gal jau reikėtų ir tada į aukštesnį lygmenį daryti, bet jie yra priimti šiam momentui vyriausybės tokie. Gerbiamas pirmininkė Dalius Serafinas yra smulkaus verslo tarybos atstovas. Žiūrėkit, gerbiamas Dariau Serafinai, labai trumpai, nes mes jau kažkokias jau kažkur tinkle yra problemas, kai vėl kaip panas iki mūsų neužlūštų programa. Tai trumpai. Smulkaus vidutinio verslo taryba ir Lietuvos mokslininkų sąjunga stebi situaciją pasaulyje ir mato, kad Europos sąjungos šalis, atsižvelgdamas į viruso pasekmes, keičia politiką. Keičia politiką ir keičia veiksmus. Tai vat, tai, kas buvo anksčiau daroma, mums reikia tikrai persvarstyti ir aš jums rodžiau ekrane, kokios jau yra ekonominės pasekmes visų šitų dalykų. Tai mes tikrai turime dabar galvoti apie socialinius reiškinius, kaip jie pasikeis po to, kai žmonės pasėdės be darbo, kai išeis į gatvę, sakykime, tam tikri elementai ir prasidės ne tik socialiniai reiškiniai, ekonominiai, bet ir šitie nusikalstamumas. Tai mes turime tikrai dabar pergalvoti, ar tikrai mums reikia 70 metų močiutei taikyti elektroninės apskaitos sistemas, kitas sistemams mums būtinai reikia pirmų klausimų atlaisvinti prekybą, kad žmonės tikrai galėtų veikti, nes kitaip prasidės mirtis ne nuo, sakykime, viruso, bet mirtis nuo depresijos, mirtis nuo kitų reiškinių ir taip toliau. Tai prašome kompleksiškai vertinti visą sistemą, jeigu reikia pagalbos, mokslininkai ir smulkus verslas padės. Ačiū labai. Gerai, viskas. Tada aš noriu nuomonės būtent kolegų iš komiteto. Tai gal pradedam tada šito klausimu. Petras Šimbaras, gal keletą žodžių galite, kaip jums atrodo? Petrai, kažkur atsijungęs esi. Ar galėčiau pirmininkė? Na gerai, Juozas Baublys. Ačiū. Iš tiesų buvo daug išsakyta teisingų pastebėjimų, kas liečia smulkų verslą. Iš tiesų nevienodom sąlygom jisai turi konkuruoti ir labai nebeliko smulkaus verslo, viską užgožė stambus. Ir dabar tik tai, kad nesiplėčiant dėl šitų visiems žinomų problemų, aš manyčiau, kad tikrai norėjau paklausti, ar tikrai reikia dabar šitą klausimą svarstyti, kada tokia yra situacija, kad mes kalbam iš vienos pusės apie atsinaujinimą tos prekybos turgavietėse ir iš kitos pusės jau įvedam tam tikrus naujus reikalavimus. Aš siūlyčiau šitą klausimą atidėti ir tikrai nelaikas dabar tokioj situacijoje svarstyti. Tai va trumpai tokia mano nuomonė. Ačiū. Supratom, dar kas iš komiteto narių nori pasakyti to klausimu? Matyt, ryšio problemos turbūt. Alio, kas nors, jo, kažkaip pas mane jau rodo, kažkas yra netvarkoj. Dar jeigu galima, apie stambų kapitalą norėčiau porą žodžių pasakyti. Gal vis dėlto aš noriu komiteto narių, nes mes čia galim iki vakaro diskutuoti. Gerai, supratau, žinoma. Ar teisingas, ar neteisingas, iš tikrųjų šiandien mes turim, sakykim, suformuluoti kažkokį siūlymą būtent ministerijai šito klausimu. Tai kolegos iš komiteto narių, kas norėtumėt šito klausimu dar keletą žodžių tarti? Jeigu galima, trumpai. Taip, Alfredas Nausėda. Jo, tai aš manyčiau, kad yra ir kitų mūsų kaimininių valstybių patirtis. Galim pasižiūrėti, kaip Lenkijoje tvarkosi. Na, gal tikrai tų apskaitų ar ten tokių griozdiškų elektroninių, sakykime, apskaitos formų. Gal to nereikėtų. Paprastinkim, dabar mano tokia mintis yra, kad reikėtų vis dėlto pirmoje eilėje atrišti žemės ūkio produkcijos prekybą turgavietėse.
O šitai, kas liečia pramoninės prekes, kaip čia gerbiamas minėjo ponas atstovaujantis turgavietės, tai čia tada yra toks pat variantas, kaip ir su prekybos centrai, kinietiška produkcija turguose prekiaujama, dar kas, nu, nežinom, ką tenais atveža irgi. Taip, kad aš už tai, kad kuo greičiau, skubiau ir nedelsiant būtų leista prekiauti turgavietės žemės ūkio produktais. Juozas Baublys, matau, dar kažką norėtų sakyti. Ne, aš nenoriu, bet mane gal tik rodo. Aš tiesiog dar kartą pasikartosiu, kad tengi kiti neįsiterpia, kad tikrai ne dabar laika šitą svarstyti, sugriežtinimą, pasunkinimą, tai aš manyčiau, kad arba darom pertrauką šitam klausimui, arba tiesiog nepritariam tą ministeriją siūlo. Iš tikrųjų, aš manau, kad šiandien tikrai tas klausimas yra labai sudėtingas. Iš vienos pusės, kalbant tą, ką pastebėta yra šešėlinė ekonomika, kiek iš tikrųjų yra pateisintas tie pasakymai, tie duomenys, kurios mums pateikė, tai tikrai yra didžiuliai skaičiai. Bet iš esmės, tai vadinasi kažkokia tvarka, sakykime, kovojant su šešėliu, jis turi būti. Bet tikrai jis neturi būti apsunkintas labai būtent patiems prekeiviams, nes supraskime, kad dalis tų prekeivių tikrai tai yra, kai sakant, mizeris, nedidelis uždarbis ir iš tikrųjų, na, laikas šiandien pagal tą, kas yra pateiktas, gaištamas laikas, gal ir netgi to tikslumų nebūtų, tai aš siūlau vis dėl to, Žemės ūkio ministerijai ir suinteresuotoms pusėms ta, kartu su socialiniais partneriais dar rimtai šitą įstatymą aptarti. Šiaip, aišku, kai kažkada buvo priimtas tvarka dėl kasos aparatų, kurie buvo sakoma, kad kaip ir šešėlį mes suvaldysime. Deja, tie kasos aparatai, aišku, prekeiviai išleido pinigus, bet ko gero nepasiteisino. Kolegos, jeigu galima, būtent ir užbaikime šitą klausimą, tokią formuluotą. Labai atsiprašau, gal galėčiau biškį irgi paaiškinimą įterpti, jeigu jį būtų vieta. Tie pavedimai ateina būtent iš vyriausybės ir pavedimai yra Žemės ūkio ministerijai būti paduoti ir mokesčių inspekcijai ir finansų ministerijai iš vyriausybės. Tai ar nereikėtų pavedimą formuoti vyriausybei? Bet šiaip tai, kas liečia čia, būtent ta tvarka išėjo į Žemės ūkio ministerijos ir iš tikrųjų aš siūlau vis dėlto Žemės ūkio ministerijai. Bet tvarka išėjo vykdant vyriausybės pasitarimo protokolinį sprendimą. Taip, bet sutikit su to, kad vyriausybė tokį pavedimą jums ir duos, nes kiti duomenys, būtent jeigu atsižvelgiant į duomenys dėl korupcijos, dėl šešėlio, Šiandien ta informacija įeina ir atitinkamai tos tvarkos turi būti sudėliotos, kad mažintume šešėlį. Bet kaip tai būtų sudėliota, kad nepaveiktų iš tikrųjų tą smulkų verslą, būtent neapsunkintume. Va čia yra klausimas. Todėl ir siūlau visom pusėm susėsti ir iškoti tų sprendimų būdų. O tą vyriausybės įpareigojimą jūs ir turit vykdyti. Tik tiek šiandien, ar iš tikrųjų ta forma, kuria šiandien yra pateikta, ji tikrai pati geriausia yra. Ar šitoj vietoj mes išspręsim būtent šešėliaus klausimus? Aš labai abejoju. Ir iš tikrųjų šiandien reikia ieškoti tų sprendimų būdų kartu tiek prisijungiant tiek socialinius partnerius, tiek būtent suinteresuotas pusės ir turgaus atstovus, prekeivius, smulkėje prekyba, būtent šitos atstovus. Tai aš siūlau dar rimtai sėsti prie derybų stalo, aptarti visus siūlymus, nes kaip aš čia kalbėjau ir Darius Repinas, kuris yra kaip mokslo atstovas, tai ką mokslas siūlo šitoj vietoj, na viskas su dėkime vieną krūvą ir galbūt gausim na, kur kas geresnį produktą. Nes šiandien aš matau, čia yra sukūrimas gana didžiulis problemos. Ir iš tikrųjų tam tikras, aišku, nepasitenkinimas iš prekeivių jis ateina. Tai vadinasi, iškokim tų būdų, kad nepasitenkinimas galbūt vienais ar kitais atvejais jis bus, bet jis būtų kuo mažesnis ir kuo mažiau tai paliestų. Tai kolegos, aš komiteto narių noriu atsiklausti, ar mes galim šitą klausimą tuo ir užbaigti? Aurimai. Girdite?
Aš suprantu, kaip Juozas pasakė, kad tikrai dabar nelaikas, gal ta pandemija tikrai iš tikrųjų. O kaip pasakė šitas Alfredas, kad kaip kitų šalis, aš galiu pasakyti savo pusės, kaip iš verslo pusės. Verslas tam būti smaugia, kiek tik įmanoma, mokesčiai mokyti viskas. Tai jeigu mes leisim taip lengvai tiems smulkiems čia reikštis turguose, iš tikrųjų galiu pasakyti, ar jūs matėte Vokietijų, Danijų, kur nors kitoje rimtoje šalyje, kad pakeltų ten rūpais, naujais pabrėžių. Kažkas tai nėra, tai turbūt yra maisto produktai gali būti, aišku, ūkininkų, tai tie dabar, kaip kalbėjom, šitie vaismedžiai ar vaiskumai, kai vadinti jos, ten visos gėlės, bet tai sandaikčiai pabrėžia, taip pat yra, o čia dabar prekiauja, tai jis naujais sudaro konkurenciją tam banderas, tai dabar jeigu leis visiškai taip laisvai jam viskas galima, o stambiam verslui bus viskas bus draudžiama, kuo daugiau apmokesti ir toliau. Tai aš čia pagalvoti irgi negalim, tai visai leisti. Gerai, supratau gerbiamas Aurimai, tai aš siūlau užbaigti šitą klausimą, įpareigoti ministerijai dar toliau diskutuoti su interesuotom pusėm šito klausimu, ieškoti sprendimo būdų. Į kolegos tai siūlau baigti ir tada einam atgal grįžtam prie prieš tai buvusį klausimą, tai ketvirtas klausimas aplinkos ministerijos informacija apie rengiamus pakuočių ir pakuočių atliekų tvarkymų įstatymų pakeitimus. Gal šiuo metu jau aplinkos ministerijos atstovus turime? Taip, laba diena. Labai atsiprašau, kad paraleliai privalėjau dalyvauti dabar vykstančiame aplinkos apsaugos komiteto posėdžiuose, kuriame taip buvo svarstomas mokesčių už aplinkos teršimo klausimai. Tai Agnė Bogučiūtė, aplinkos ministerijos atliekų politikos grupės vadovė. Ir dabar dėja mes prieš prasidedant karantinui turėjome turėti gyvą susitikimą aptarti pastabom, nes pateikus įstatymo projektą derinti, daugelis socialinių ekonominių partnerių, kaip Žemės ūkio rūmai ir kiti, prieš tai komiteto posėdžiuose kaip ir galimai išreiškia palaikymą tokiam pakeitimui, dėja raštu informavo, kad jo nepalaiko. Tai mes dabar jau normalizavus darbui nuotoliniu būdu, kaip tik šį penktadienį organizuojame posėdį su Žemės ūkio ministerija ir visais socialiniais ekonominiais partneriais, kad galėtume išsiaiškinti rūpimus klausimus ir pateikti jau projektą vyriausybei. Pagrindiniai klausimai, kiek mes girdėjome iki tol, kuomet buvo išreikštas ir poreikis susitikimui, tai kad galimai nėra atliekų tvarkytojų arba jų yra labai mažai, kurie tvarko tokias atliekas. Tai kaip ir mes teikiame savo aiškinamajame rašte, mūsų žiniomis tokias atliekas galėtų tvarkyti 29 atliekų tvarkytojai ir kaip tik ir šiuo metu mano darbuotojai perskambina visiems 29 atliekų tvarkytojams, kad išsiaiškintume ir tikrai turėtume realią situaciją. Nes mes girdime prieštaringas naujienas, kuomet teigiama, kad ir negali, bet ir kiti ūkininkai sako, kad jiems pavyksta ir jie turi sudarę sutartis. Tai vis tik tai penktadienio posėdžiui mes norėtume turėti galutinę informaciją. Supratome. Taip, kas nori dar pasakyti tuo? Aš jau galiu trumpai. Jonas Sviderskis. Gerbiam Agnė, va tik dabar gavom trumpai, nesenai penktadienį kviečia pasitarimą. Sakykime, mes jau turim suplanavę penktadienį dienos posėdžius, o stebiuosi, kad jūs pasakėt, kad rūmai pritarė tam. Nu, ką padarysi, jeigu taip yra.
tikrai, ką jūs pasakėt, perskambins 29 tas organizacijas, kurios gali tas pakuotės tvarkyti. Šitą, tai buvo jau 2016 metais, mes jau tą atsakymą iš jūsų gavom ir mes ne per vieną perskambinu, bet pravažiavom ir nuvežim tas pakuotės, nes ne viena jų neprima tvarkyti, motyvuodami tuo, kad apsivelia volai ir panašiai ir liepia išravėti šitą šieną, kad neliktų nei kodelio. Taip, nu, negali būti ir taip nebus, nes negalima taip išvalyti, jeigu būtų priimama, jei tos pakuotės būtų tvarkomas, tai tos problemos nebūtų. Mes kreipėmės į Europos komisiją, Europos komisija mums aiškiai sakė, jei tai yra kaip taikoma, skaitoma kaip pakuotė, tai šalis turi užtikrinti tinkamą jų atliekų tvarkymą. Jeigu tai yra kaip atlieka skaitoma, tai tada jūs priimkite savartynus ir mes jas dėsime. Pirmiausia, turi būti sutvarkyta, parengta tvarka, paruošti tie tvarkytojai, kurie iš mūsų jas priimtų ir problemas išspręsti. Dabar jūs nueinat pačiu lengviausiu keliu, išimat iš įstatymo šitą nuostatą, kad išskyrus ūkininkavimo veiklą naudojama šienainį ir jūs ten, tie žemdirbiai, kurie naudojat šitą pakuotę, pakuojat šienainį, šiaudus ir pasiūskit. Tai yra blogas sprendimas ir pirmiausia, turite pas save aplinkos ministeriją sutvarkyti tą tvarką, kad mes galėtume nuvežti ir parduoti, o dabar mes su tą pakuotę, taip grubiai sakant, kelius tiesim, po to pilam žvyrą, jį suriša, bet kai kas gal ir neteisingai daro. Tai pirmiausia, reikia sutvarkyti ir įvesti, padaryti tvarką, o po to pradėti užkrauti kokias tai įpareigojimus šiuo atveju žemdirbiams. Supratome, Žemės ūkio rūmą ir paskui Žemės ūkio ministeriją. Ačiū, pirmininkas Gitas Zimaitis, Žemės ūkio rūmai. Gerbiams Jonai Svidelskai, atidžiau klausykit, aplinkos ministerijos atstovė pasakė, kad gavo raštą, kur mes nepritarėm tam. Čia, nu, prieš tai pasakė, kad pritarėm, ką aš dabar, jeigu nepritarėm, tai viskas. Gerai, nesiginčijame, kalbam po vieną. Tai mes iš tikrųjų nepritarėm, nes kas, kokia šito įstatymo pakeitimo esmė, kas nuo to pagerės žemdirbiui, ūkininkui, kuris turi šienainio tinklelį ir šienainio plėvelę. Iš tikrųjų nepagerės nieko, nes ir taip žemdirbiai, kurie turi šitas atliekas, jas privalo jas tvarkyti ir tai yra normalu. Šiuo atveju atsiranda papildomi dalykai. Žemdirbys, kuris, reiškia, naudoja plėvelę šienainių gamybai, tampa pakuotės gamintoju. Reiškia, jis turi mokėti, turi prievolę mokėti pakuotės mokestį ir dalyvauti GPS sistemoje. Iš vienos pusės atsiranda papildomi finansiniai kaštai, iš kitos administraciniai. Kas bando dalyvauti GPS sistemoje, aš vakar nemažai apskambinau, diskutavau, ten toj sistemai velnės koja išsisuktų. Jinai yra labai sudėtinga. Ir eiliniam ūkininkui, nu, praktiškai ją įkasti bus sudėtinga arba reikalaus labai daug laiko resursų. Manytina, kad tokiu atveju ūkininkas turės tvarkyti, samdyti tvarkytoją, kuris suves visas tas, kas reikalinga GPS sistema. Reiškia, tai vėlgi papildomi finansiniai resursai. Mes kalbam apie tai, kad kaip padaryti geriau, kad būtų ūkininkui lengviau priduoti panaudotą plėvelę ir šienainio tinklelį. Nes ne visada ūkininkai gali tą plėvelę priduoti. Sakysime, ne visos įmonės priima ir tada atsiranda būtinybė ją kaupti. Kada, sakysim, įmonė turės kažkokią galimybę? Atsiranda įvairių papildomų reikalavimų. Nu, da, tarkim, kartais ta šienainio plėvelė yra perdirbima. Su šienainio tinkleliu yra dar blogesni dalykai. Jį faktiškai galima tik utilizuoti sudeginant. Vėlgi, įmonės nenori jo kaupti. Nu, vėlgi, čia reikėtų aplinkos ministerijos įspręsti klausimą, kadangi mes turime šiukšlių deginimo įmonės, kurios tą dalyką gali daryti, tiesiog reikia sudėlioti sistemą. Taip, kad šiuo atveju šis įstatymo projektas
žemdirbiam jis nieko neduoda, duoda, kaip minėjau, papildomas problemas. Tiesiog šiuo atveju aplinkos ministerija pasilengvina savo gyvenimą, kad galėtų žemdirbius kontroliuoti. Ir kaip tai būna, ir kaip sakyti, yra iniciatyvų, kai kurie aplinkos, matyt, departamento atstovai, čia man pasako žmogus, ir dabar reikalauja, kad ta plėvelė būtų suvedama į GPS sistemą. Sakysim, ko dar įstatymiškai neturėtų būti. Ir tas turi vykti kas ketvirtį. Ir sako, turim atlikti šitą veiksmą iki kiekvieno ketvirčio sekančio mėnesio 14 dienos. Ir, nu, būna, žinot, žemės ūkė daug visokių darbų, užsimiršti tą padaryti ir jau 15 dieną gauni žinutę iš kontroliuojančios institucijos, kad brulau, tu to ir to nepadarėjai, tu pažeidėjai tą ir tą ir tą. Ir sako, aš iš karto pasijaučiu nusikaltėliu. Kodėl to negalima, pavyzdžiui, padaryti 14 dieną ir pasakyti, kad šiandien pagrindinis, paskutinė data, kad tu galės susitvarkyti, kas tau priklauso. Taip, kad matom, šitas pakeitimas yra perteklinis. Kaip minėjau, Šinainio plėvelės ir tinklelio tvarkymas yra prievolė, kurią žemdirbiai vykdo. Tik šiuo atveju aplinkos ministerija reikėtų sudėlioti sistemą, kad jie tas atliekas tvarkingai, be kliūčių, galėtų priduoti į atliekų tvarkymo įmonės. Ačiū. Ir dar pirmininkė, sakytų aplinkos ministerija to pačiu, kas įkitas paminėjo tos GPI sistemos. Jau turbūt metai laiko, kai praėjo, čia GPI sistemos tvarkime, naujovių jokio nėra, ką mes buvom pasiūlymus pateikė vadovautis ir vokiečių pavyzdžių, kad į tą GPI sistemą šiandieną jungiasi juridiniai asmenys, fiziniam asmenim nereikia jungtis, bet tai, kai sako, paguodos, pagados jokios nėra, kad sutvarkyti, atiduodu aš tą atliekas, atiduodu atliekų tvarkytojui ir tuo manęs pasibaigia mano visi kaštai, mano visi vargai, o toliau tvarkomasi jau atskirai. Tas pats, jau šnekėjau ne kartą apie tas vadinamas būsės freono dujas, kurias baudujose, kaip jis ten dabar vadinasi, šitą GPI sistemą neveikia, arba veikia labai blogai, ką anksčiau aplinkos ministerija sakydavo, kad čia yra viskas puiku, nėra puiku, tai mes norim, ir ne tik tai būtų čia klausimas, kaip žemės ūkio įmonių keliamas, bet kėlė klausimą ir kitos įmonės, prekybininkai, pramonės įmonės, kad tas klausimas irgi nepajudėjęs per daug iš vietos, tą linkime, kad būtų supaprastintas tos GPI sistemos darbas, veikimas ir atliekų tvarkymas. Gerai, išgirdome žemės ūkio ministeriją. Taip, tai šiandien tenka paantrinti iš tiesų savo socialiniams partneriams, kad problema egzistuoja ir tą problemą reikia nedelsiant spręsti, kadangi ūkininkai jau net kartais nebeturi vietos, kur sandėliuoti tas atliekas dėl to, kad jų nepriema. Tai mes buvom paprašę, kadangi aplinkos ministerija teigia, kad yra tokių atliekų tvarkytojų, kurie iš tiesų gali sutvarkyti tas atliekas, paprašėme to sąrašo, bet iš tiesų mes perskambinome visus, taip yra nurodoma, kad jie gali perdirbti tą plėvelę, tačiau daugumą atveju jie neturi tam tikro sertifikato perdirbti tam tikras plėvelės, apie tikrelį iš vis yra teigiama, kad apskritai nėra kas perdirba šitas medžiagas. Ir šituo įstatymo projektu iš esmės ta problema nebūtų sprendžiama, nes dėl to pakeitimo tikrai neatsirastų daugiau atliekų tvarkytojų, kurie galėtų priimti būtent tokias atliekas. Tai šituo įstatymo projektu tikrai būtų užkraunama didelė administracinė našta žemės ūkio subjektam, kadangi GPI sistema tikrai yra pakankamai sudėtinga pildyti. Ir kitas dalykas, taip galima sakyti, kad yra atleidžiami tam tikri subjektai, tai yra tie, kurie per metus nepateikė daugiau negu pusę tonos atliekų nuo taršos mokesčio, tačiau mes žinome, kad tikrai dauguma žemės ūkio subjektų viršys šitą kiekį ir jiem be abejonės reikės mokėti mokestį už aplinkos teršimą. Tačiau jie net susimokėja, net pildydami šitą sistemą, tikrai gali susitikti su tokiu atveju, kada jie, būdami prilyginami gamintojams plėvelis, turės patys susitvarkyti atliekas, tačiau neturės galimybės kaip to padaryti ir bus galima taikyti net jiem tokią sankciją. Todėl Žemės ūkio ministerija kategoriškai nepritarė tokiam projektui ir mes turime savo pasiūlymą, tai yra mes manome, kad patys tie prekeiviai, kurie ir parduoda plėvelę ar tą tinklelį, jie patys turėtų pildyti tą GPI sistemą ir jie turėtų būti įpareigoti priimti tokias atliekas į žemės ūkio subjektą.
Ačiū. Kągi, dėkoju, dar nori ir dar iš pieno sektoriaus kalbėti smulkaus ir vidutinio pieno atstovai. Prašom. Grūdininkai dar irgi norėtų. Rokis tik norėtų taip pat. Gal visi, gal nebekalbėkime, nes problemą mes matome, kad ji iš tikrųjų yra ir šiandien ji yra nesprendžiama. Tai dar pienininkų išklausom, nes iš tikrųjų laikas eina, mes čia diskutuoti galim ilgai, bet jau problema yra išsakyta. Kas liečia iš žemdirbių pusės, aš suprantu, kad čia mes nieko, tas įstatymas nieko neišsprendė, o daugiau tik apsunkino problemų sukūrė, o rezultatas stovi toj pačioj vietoj. Tai prašom. Labą dieną. Ačiū už galimybę pasisakyti. Tai aš tik tai pritarčiau ir paantrinčiau Žemės ūkio ministerijos atstovai, jog pats įstatymo projekto pakeitimas nieko iš esmės nesprendžia. Ir na, projekte buvo nurodyta, kad jis lyg tai turėtų išspręsti tą, jog tinkliukas yra apsivėlęs ir jo neįmanoma perdirbti, bet įvedus mokesčių pastavaimą tinkliukas nepasidarys švaresnis ar nepasidarys kažkaip lengviau perdirbamas. Tai iš esmės ir pritartume tam pasiūlymui, jog ir GPI sistemą pildytų importuotojai ir pardavėjai plėvelės ir jie galbūt organizuotų jo surinkimą iš ūkių. Tada būtų toksai centralizuotas sprendimas ir nereikėtų kiekvienam ūkininkui skambint per tas 29 įmonės ir ieškot, kas malonės paimti atliekas. Taip, aš supratau, kad tos įmonės yra, bet jos iš tikrųjų nelabai ir priima būtent šitas atliekas. Ir čia darosi problemą. Taip, prašau. Pirmininkė, gal galėčiau aš irgi biškį komentuoti. Palauk. Po vieną kalbam. Starkevičius. Taip, teisingiausia nuomonė, kuri formuojasi, tai yra ministro patarėjos išsakyta ir pienininkų pasakyta, kad iš tikrųjų tai turėtų atlikti, aišku, mes juk už viską susimokam ir mokam, tai jeigu dar ten kažkokio tai mokesčio reikia perkant tą plėvelę, tai diskutuokim, bet tas, kas parduoda tą plėvelę, turi jisai iš tikrųjų atsakyti už jos galutinį sutvarkymą. Mes jau buvom pirmininkė kalbėję, kad šita tvarka bus iki šių metų sausio pirmo. Ministras pažadėjo kabinete, tai kur tas ministro žodis? Tai, o dabar vėl kuria biurokratinę sistemą, našta ūkininkui, o tvarka nulinė. Tai labai gerai, vat, patarėja, ką sakė, laikykite šito principu, aplinkos ministerija turi išgirst pardavėjas, kuris parduoda tą, reiškia, plėvelę, turi ir atsakyti už jos po to tą susirinkimą. Turi aiškiai atvažiuoja tu kitą kartą pirkti, tai tu ar atsiskaitėjai ar kaip, deklaracijas tegul pildo. Ir čia panašiai turėtų atsirasti kaip su tais, kaip su tatara plasmasinė, kai dabar nuvežam ir priduodam. Tai čia irgi mes juk susimokam. Dabar atrodo, to mokesčio nėra, bet tegul būna ten kažkokie tai centai už tą mokestis, bet kad ir būtų atsakingi. Tada nebus tvarkos. Kaip ir su bakeliais, neturim problemų, susirenka tas, kas parduoda. Tai va. Taip, prašau. Aš noriu tik tai pritarti gerbiamu Kazimierui, ką jisai sakė mintis, aišku, Žemės ūkio ministerija labai teisingai, reiškia, nurodė kryptį, kaip turėtų būt, bet kitas klausimas, ką gerbiamas Kazimieras sakė, kad jau kalbam labai ilgai, iki sausio pirmos turėjo būtas viskas sudėliota, aptarta ir nuspręsta. Tai gal mes daug nekalbėdami apie pačią problemą, kurią visi puikiai žinom, gal turim vis tik vėlgi gal šį kartą neįpareigot, nurodyti ar paprašyti Žemės ūkio ministerijos, kad konkrečiai reiškia, pateiktų savo poziciją ir ar įstatymą, ar kaip ir, reiškia, ir galėtumėm spręsti, o ne tik tai, reiškia, kalbėti ir viskas vietoj niekas nesisprendžia. Tai aš siūlyčiau sukonkretyti, ką darom labai konkrečiai, ką įpareigojom, ar mes patys teikiam tiesiog įstatymo projektą, reiškia, nuo Seimo
koordinavimo komiteto, ar, reiškia, įpareigojo ministeriją. Tai šitą kryptimą siūlyčiau eiti. Aš Juozai visiškai pritariu, reiktų tada Seimo nutarimo ir tada Seimo nutarimą jau privalo vykdyti, čia ne rekomendacija, nes matau, kitaip nebus. Atitinkamai įvertinti ir aplinkos ministerijos nuopelnus šioje srityje per 3 metus. Nu, tai geros, Kazimierai, jau galima ir pirmininkė, dar rašykim ir dėl GPI sistemas. Jau antrąją pradėjom metą eiti, kaip ta GPI sistema susirinkusi komisija 12 ar 14 žmonių ir iš mirties taško nėra pajudėjusi. Dėl jos supaprastinimo. Dėl GPI sistemas. Gerbiamas Jonai, jeigu kalbam apie tai, kad turėtų pardavėjai tą viską tvarkyti, tai tada atkrenta šitas ir klausimas. Ką žemės ministerija siūlo, kad būtent pardavėjai ir sistemai suvesdinėtų, ir surinktų pakuotės, ir tada būtų, reiškia, žemdirbiam nektalu tą sistemą visiškai kaip jinai dirba. Ar ne geriau šitą kryptimą? Taip, aplamai visas atlieka. Ne tik šnekam ne apie tinklelį. Nebegabėjau, kad visas pakuotės, apie pakuotės mes kalbam, visas pilnai pakuotės, ne atskira tinklelį. Jo. Tai ar galima formuluoti pirmininkį? Andrėjau, dar norėjau komentarų. Taip, Alfredas Nausėda dar nori pasakyti. Alfredai. Gerbiamas pirmininkė, kol Alfredo nėra, norėjau pakomentuoti, ar galiu? Gerai, komentuok. Pieno gėlė direktorius Jonas Kuzminskas. Mes taip pat savo nariams ir ne tik savo nariams įvežam plevelę. Ką čia sakė Kazimieras ir Gebrimas Baublys Juozas. Ar neatsitiks taip, kad mes įpareigosim kaip ir tepalo pardavėjus, filtrų pardavėjus, parduoda naujas prekes, o senų niekas nesutvarko. Ar neatsitiks taip su ta plėvele? Plėvelė iškart pabranks, ūkininkas gaus mokėti daugiau, o pardavėjas nėra pats atliekų tvarkytojas. Ta sistema nėra išspręsta su tepalo filtrais, su oro filtrais, su atidirbtais tepalais. Andrėjau, aš noriu pasakyti. Vėl bus sumaištis. Kalbam po vieną, Petras Šimbaras norėjo. Alio. Ar galima aplinkos ministerijai pakomentuoti, nes aš vis nesėkmingai bandom pakomentuoti vieną sprendimą, nes čia visi nori pasakyti ir ne vienas kaip pasisako. Prašom tada aplinkos ministeriją. Taip, tai aš norėčiau atsakyti į klausimus ir taipogi pakomentuoti. Vienas dalykas reikia turėti omenyje, kad pagal galiojantį atliekų tvarkymo įstatymą, tai yra jo nekeičiant ūkininkam dabar yra pareiga sutvarkyti šias atliekas. Tai reiškia, ūkininkai privalo pagal atliekų tvarkymo įstatymą sudaryti sutartis su atliekų tvarkytojais ir tokias atliekas priduoti. Lygiai taip pat, jeigu tai yra, nes reikia nemaišyti, kad jeigu yra žemės ūkio bendrovės, jos privalo irgi vesti apskaitą GPI. Tai yra ir nekeitus jokių įstatymų pakeitimų. Dabar, ką aš girdžiu komentaruose, pradedant Žemės ūkio ministeriją, baigiant kitais gerbiamais socialiniais ekonominiais partneriais ir Seimo nariais, aš girdžiu prieštaraujančius vieną kitam siūlymui. Mes norime nekeisti įstatymo, bet tuo pačiu norime atsakomybę padaryti gamintojam ir importuotojam. Taip nebus, taip neatsiras. Tai arba mes keičiame įstatymą ir nustatome gamintojam ir importuotojam atsakomybės, arba mes nekeičiame ir paliekame taip, kaip yra dabar. Tai yra ūkininkai savarankiškai sudaro sutartis su atliekų tvarkytojais ir rūpinasi šios plėvelės sutvarkymu. Gerbiamoji, mes norim tada sudaryti sutartį su ministerija, nes nėra įmonių, kurios rinktų tas atliekas. Aš jums atsakingai pasakau ir kaip ūkininkas. Pats ieškau, malonės prašau,
susirandi, šitą mėnesį priima, metus nepriima, jūs nusileiskit iš tų Vilniaus rūmų, užsidėkit čia batus ir ateikit į kaimą. Mes siūlom visai kitą būdą, kuris padėtų įspręsti, o jūs visiškai nenorit girdėti. Aš tik norėjau replikuoti. Mes norime girdėti būtent dėl to ir... Nieko, gerai, pradedam. Ar galima? Taip, Alfredas Balteda jau seniai prašo žodžio. Ja. Taip, Alfredas. Labą dieną, gerbiamieji. Mes jėtis laužom, bet vieną paprastą dalyką. Čia visiškai apie GPS'us kažkokius kalbama, apie dar ką. Aš tai skaitau, kad minimalizuoti reikia šitai biurokratinį naštą. Tai turėtų užtekti sutarties ir važtaraščių. Ir tvarka turėtų būti. O dabar, nu, nežinau, galbūt ten kitose regionuose yra prasčiau, mūsų krašte labai tvarkingai surenka. Čia užtenka skambučio ir atvažiuoja, paima važtaraštį, išrašo ir viskas. Ir aš daugiau nieko nebenorėčiau ten užsiimti kažkokias ataskaitas davinėti, dar ten ką. Čia jau tegu nežinau, kas rūpinasi. Mano reikalas yra, kad pas manęs nėra atliekų, pas manęs yra kiemas švarus. Gerbiamas Alfredas, Jonas Viderskis, mes taip ir norim. Atvažiavo atliekų tvarkytojas, aš jam išrašiau važtaraštį, pasiimė ir išvažiavo ir mano reikalas tuo baigėsi. O dabar mes turim tvarkuoti ne GPS'us, GPS sistemą tam atliekų tvarkymo sistemą. Gerai. Aš tik truputį replikuoti, ar galėčiau pirmėti. Šitą, ką aplinkos ministerijos atstovė pasakė, kad mes čia, reiškia, vieni kitiems prieštaraujam, pasiūlymus teikiam prieštaringus, tai aš kaip tik norėjau pasitarti, kadangi įstatymas reikalauja ūkininkams patiems tvarkyti, tai ir ar mes, reiškia, prašom, kad Žemės ūkio ministerija suformuluotų ir pateiktų įstatymo pataisas, kadangi iš jų iniciatyva išėjo, kaip turėtų būti tvarkoma kitaip atliekos, ar imamės mes ar Seimo nariai ir komitetas ir siūlom keisti įstatymą. Ir bus viskas aišku, ką gerbiamas Alfredas sakė, atvažiuoja, pas juos surinka, bet jeigu dar tas būtų apibrėžti įstatymę, dar žymiai aiškiau ir paprasčiau būtų tas vykdoma. Visiems būtų aiškumas ir nesusidurtų su papildomom problemom kiti ūkininkai. Tai, ką čia gerbiamas ir Kazimieras sakė, gerai, vienur Žemaitijoje gal ten nusistovėjus tvarka, gal gera įmonė yra, kurie tvarko, kitur tikrai yra problemos. Tai tada tik apsispręskim, kas tą įstatymą siūlo keisti ir eikim tuo keliu. Gerai, kas liečia dėl pačio įstatymo. Iš tikrųjų, šiandien mes labai turime atsargiai žiūrėti į tos pakeitimus. Mes galim viską užkelti importuotojui, kaip čia buvo ir minėta, bet klausimas yra, ant kiek viskas gali pabrangti būtent parduodamos tos plėvelės, tos kainos. Čia yra pinigai, vienas dalykas. Kitas dalykas, iš tikrųjų, importuotojas, na, viską ir sutvarkys. Šiaip, ką aplinkos ministerija sėki, kad yra įmonės, kurios, na, turi tą darbą padaryti, bet kažkodėl jų mes taip iš viso tos diskusijos matom, kad jų kaip ir nėra. Čia yra ko gero didžiausia problema. Na, o kas liečia tą biurokratinę naštą, tai iš tikrųjų pačioj pradžioje aš išgirdau tai, kad praktiškai šiandien ūkininkas turi samdyti atliekų tvarkytojo, na, pareigas pas save ūkyje įsivesti ir samdyti žmogų, kuris, na, visus tos biurokratinius dalykus sutvarkytų. Nu, šiaip tai absurdas. Na, mes galim dar kažkokių prigalvoti tokių, sakykim, biurokratinių naštų, kur papildomas dar reikalingas, na, biurokratiniai, biurokrato norams vykdyti, papildomos darbo vietos turi būti sukurtos. Nuo tokių galbūt nesąmonių mes nebedarykime. Iš tikrųjų, ūkininkas, kaip čia ir buvo pastebėta, kad ūkininkas reikalas yra tai, kad atvažiuoja įmonė, išrašė važtaraštį, jį išsivežė, viskas tuo ir pasibaigė. Pas jį kaip ir atliekų nėra ir jokių toliau jam galvos skausmų nebereikia. Kas kur nuvežė, ką ten padarė ir taip toliau. Tai aš manau, reikėtų eiti tą linkmę ir iš tikrųjų, na, šitoj vietoj turėtų aplinkos ministerija
kartu su Žemės ūkio ministerija šitus reikalus vis dėlto taip sudėlioti, kad nereikėtų čia kažko ypatingai ir keisti. Tai vėl aplinkos ministerijai klausimas yra iš viso to pasakymo. Tai kas šiandien, sakykime, tų atliekų tvarkytojas iš tikrųjų realiai gali sutvarkyti šitas atliekas? Jūs sakėte, kad čia yra virš 20 ar 28 berods įmonės, kurios gali. Bet iš to aš supratau, kad ko gero gali tvarkyti ko gero viena kažkokia įmonė. Tai konkrečiai mes turėtumėm ir sudėlioti, ar gali šiandien kažkas tvarkyti ar ne? Taip, tai atsakant į klausimą, yra 29 įmonės, kurios turi leidimus tvarkyti tokias atliekas. Ar tos įmonės jau priima turėdamos leidimus, nes jos leidimus gauna turėdamos reikiamą infrastruktūrą ir panašiai. Tai čia šiuo atveju jau, kaip ir minėjau, mes dar per visas tas 29 perskambinsime. Bet kaip ir paminėjo gerbiamas ponas Alfredas, tai yra įrodymas, kad tokių įmonių yra ir įmonės paima atliekas ir tvarko. Nes gerbiamas Alfredas paminėjo, kad jie turi sutartį su atliekų tvarkytojais ir tokios atliekos yra sutvarkomos. Gerai, supratau. Gerai, nebesiginčiai, nes iš tikrųjų labai daug mes čia laiko skyrėme, o rezultatą stovėm toj pačioj vietoj. Dabar aplinkos ministerija pareiškė, kad 29 įmonės gali sutvarkyti visas šitas atliekas. Tada iki sekančių posėdžių, tai yra iki trečiadienio, siūlau, kad ministerija konkrečiai pasidomėtų, ar tos įmonės realiai gali sutvarkyti šitas atliekas, ir ko joms dar trūksta, kodėl nėra šiandien būtent aptarnaujami ūkininkai ir būtent tos atliekos išvežamos. Kur yra priežastis? Nes pirmininkė, pasakysiu. Galima pirmininkė. Pirmininkė, pasakysiu, dėl gausim atsakymą, mes jau gavom tokį atsakymą. Jos turi, jo 2016 metais mes kreipėmės. Gaunam atsakymą, nešvalinė išravėta plivelė, lyko šiek tiek šiaudo ar šienainio. Ją išravėk, kad būtų švari kaip iš fabriko, tada gali priimti. O išravėk taip neišravės. Taip prasideda. Gerai, supratome. Vieno žodžio tai yra, kad bandoma įrodinėti, jos leidimą turi, bet paprasčiausiai nepriima, todėl kad plėvelis negali atgal suvinioti į ruloną ir vėl atgal parduoti. Nes jis yra jau pažeista. Supratau. Bet nu, jeigu, gal tų žodžių nereikia... Pirmininkai, jeigu įmonės gaudamos leidimą tvarkyti, turės ir prievolę tvarkyti, tada viskas tvarkoja. O dabar... Tvarkoja, gerai, grįžtam, einam prie pabaigos. Tai vis dėl to, tai yra. Nieko nenusprendėm ir niekas nesikeičia. Aš tai taip paskaitau, jeigu pažiūrėkim, aplinkos ministerija dar tik skambis tom 28 įmonėm ir ieškos, o tai ką 100 tūkstančių ūkininkų turi kiekvienas skambyti per 28 įmonės ir kad ieško, tai tikrai yra nesąmonė. Turi būti aiškiai žinoma ir tada tik tai tą klausimą palikti. Arba turim kitokį, aš minėjau. Eiti per įstatymą. Mes aplinkos ministerija įpareigoja. Mes ir įpareigojam aplinkos ministeriją galutinai įsiaiškinti, kad nebūtų čia tų pasakų. Daro, nedaro, yra tos įmonės, bet šiandien ūkininkai susiduria su to, kad jų kaip ir nėra. Jos turi būti konkrečiai ir jeigu jūs turi leidimus, vadinasi, tai leidimai jos ir įpareigoja šitas atliekas sutvarkyti. Čia yra esmė. Leidimas įpareigoja pirmininkė, leidimas tai tik suteikia teisę. O tai vadinat, jeigu jos netvarko, tai ir leidimo tokio negali turėti. Tai kam tas leidimas tada klausimas yra? Gerai, nebesiginčiam. Iš vis nežinau, tu niekam iš vis nei tema kalbi dabar. Yra daug įmonių, kurios tvarka, ir kiekvienas turi pasirūpinti, kad atvažiuotų ir sutvarkytų. Yra tikrai daug. Čia prieš tai minė, kad tiltų niekas nesutvarka. Tai tikriausia nesąmonė visiškai. Už akumuliacinės pinigus dar sumoka. Ir tepos viską priima. Tik reikia domėtis ir taip toliau, kad nežinojimas tai neatleidžia nuo atsakomybės ir taip toliau. Čia yra tikrai kas tvarka. Viskas, nesiginčiam, o Juozui Baubliui siūlau, jeigu iš tikrųjų jūs matote, kad reikalingas įstatymas, nu tai ir paruoškite įstatymo projektą. Ir mes komitete galėsim apsvarstyti, tikrai galimas ir tas variantas. Pasikonsultavus kartu su Žemės ūkio ministerija, aplinkos ministerija, su socialiniais partneriais, kaip tas įstatymas turėtų atrodyti. Aš kodėl linkstu prie to, kad įstatymas nesukeltų, mes priimsim tam tikros įstatymus, prievolės, o iš tikrųjų, kai pradžiūrėjau,
pradžioje buvo kalbėta apie importuotojus, pardavėjus, tai viskas sukels ant kainos ir jos dar bus suaukštintos, tai iš tikrųjų, ar ši čia įsprendimo būdas, ar tikrai naudinga tai bus žemdirbėms? Tai bet, aš šitą žinau, kad aš tą galiu daryti, pirmininkė, galiu aš paruošti įstatymų projektą, bet šita nuomonė pozicija išėjo Žemės ūkio ministerijos. Dėl to aš ir klausiu, ar Žemės ūkio ministerija imsis ir tą daryti. Mes kiekvienas tą galim įstatymų projektą paruošti ir teikti, bet jeigu Žemės ūkio ministerijos pozicija ir sako, tai turi ir reiškia ir sekantis žingsnis būti, o ne tik tą įsakymas nuomonės. Tai aš tą turėjau omeny. Bet, tai jeigu galima dar pakomentuoti trumpai. Taip, tai, prašau. Tai čia yra aplinkos ministerijos kompetencija, ar ne? Ir Žemės ūkio ministerija privalo ginti savo žemdirbius ir privalo teikti pastabas. Tai mes tą ir darome, teikiame pastabas. Iš esmės, įstatymas iš vis galėtų būti nekeičiamas, jeigu ta sistema veiktų. Tai yra, jeigu iš tiesų būtų pakankamas sąrašas tokių atliekų tvarkytojų, su kuriais laisvai ūkininkai galėtų sudaryti sutartis ir ta sistema veiktų. Esmė yra tame, kad sistema šiuo metu neveikia. Tai matyti reikėtų iš tiesų net ne į patį įstatymą galvoti, bet galvoti plačiau, kaip iš tiesų užtikrinti, kad būtų pakankamas kiekis tų atliekų tvarkytojų. Giedrė, tu šimtus procentų. Tai žiūrėkit, darome teisyt, nes taip yra. Nu, čia dabar... nieks gerai nebus. Aš tikrai palaikau šiuo atveju ir Juozą, ir Žemės ūkio ministeriją. Ministerija nesusikalba su aplinkos ministerija. Mums reikia paruošti nutarimą, kuriame aiškiai nurodytume ir išanalizuotume padėtį aplinkos apsaugos srityje, būtent Žemės ūkyje, būtent dėl šių atliekų surinkimo. Ir nurodytume tas vis dėlto iki... Buvo problema žadėta įspręsti iki sausio pirmos. Ministras žadėjo komitete. Yra įrašai, neįspręsta. Tai mes ir turim nurodyti. Ir nurodyti tos kelius. Matau, jie visiškai formuojasi. Čia, kai sako, yra įmonių, iš tikrųjų siūlyčiau susirast, kad jeigu ten Žemaitėjų kažkas dirba gerai, tai džiaukimės, bet kitoj pusėje nedirba. Tai būtų nutarimas ir mes jame nurodytume, ką aplinkos ministerija turi padaryti. Ir viskas. Gerai, tai Kazi, siūlai, kad Žemės ūkio ministerija paruoštų tokį nutarimą ir mes galėtumėm komitete, sakykim, sekančiam posėdį apsvarstyti. Taip, kartu gerai. Su tai galima kolegas bendru sutarimu pavesti Žemės ūkio ministerijai paruošti būtent nutarimą dėl pakuočių atlikų tvarkymo, dėl šienainių pakuočių. Aš priejom prie konkretaus, reiškia, sprendimo, o ne... Gerai, ar galim bendru sutarimu tam pritarti? Galim. Pritarta. Tvarkoj, einam prie sekančių darbo tvarkės mūsų klausimo. Tai būtent šeštasis Žemės ūkio ministerijos informacija apie padėtį Žemės ūkyje karantino metu. Kągi tada, kas ministrą mes turime, gal ministras galėtų? Dar tik norėčiau pirmininkę įsiterpti, iš tiesų nemanau, kad čia Žemės ūkio ministerija turėtų ruošti tokį nusitarimą, tai iš tiesų būtų Seimo kompetencija arba reikėtų patikslinti. Gerai, kartu paruošim, nu ko tu dabar ten... Gerai, viskas svarbu. Esi kartu paruošim. Ir jūsų reikia pasitikslinti. Yra didesni. Matot, kad neįsprendžiam, tai kartu paruošim. Pagalba labai svarbu. Reikalinga. Ačiū, dėl kito klausimo, tai kolega Karolis pristatys. Taip, Karolis Anodis. Prašau. Tai labą dieną, gerbiami Seimo nariai, gerbiami kolegos dalyviai šios dienos kaimo reikalų komiteto posėdėje. Ir jums leidus, aš galbūt... pasidalinsiu prezentaciją, kurią esame paruošę, nes pats turbūt įdomiausias aspektas šiame klausime yra tolimesni veiksmai ministerijos ir kokia finansinė pagalba būtų. Tikiu, kad visi matot, ar ne, skaidrės? Ar galite? Taip. Kad matot. Gerai, ačiū. Ir kaip ir praeitą savaitę, vyko kaimo reikalų komitetas, apie tai mes buvom irgi diskutavę ir buvau užsiminęs apie tai, kad šį pirmadienį turėjo įvykti neformalus ministrų susitikimas. Neformalus susitikimas ir įvyko, ir ministras pristatė tas idėjas ir finansinės visas galimybės bei poreikius. Ir kaip tik šiandieną tada norėtumėm jums ir pristatyti visą tai. Tai... Kaip ir anksčiau buvom užsiminę, iš tikrųjų vyksta intensyvus pokalbiai ministro
tiek su kitom valstybėmis, tiek ir su pačiu Žemės ūkio komisaru. Tris skambučius jau turėjome Žemės ūkio komisarui. Paskutinio skambučio metu komisaras užsiminė, kad jau ketina duoti tam tikrą signalą savo pavaldiniams, kad jie ruoštų tam tikras schemas, finansinės schemas. Ir iš kolegų, ir iš atašė kolegų girdėm iš tikrųjų, kad jau šiek tiek komisija žengia tam tikrą žingsnį ir ketina taikyti privataus saugojimo priemonės. Kalba eina apie pieno produktus. Visą produktų sąrašą matysim, kada gausim teisės aktą, kuriam galėsim teikti pastabas. Bet tai kalba eina apie privatų saugomą, apie kažkokias kitas, kaip išskirtinės paramos priemonės, kol kas ES mastu dar nėra taip aiškiai kalbama. Ir dėl to yra pagrindinis tikslas ieškoti finansinių resursų mūsų valstybės biudžete. Kalbant detaliau apie tą mūsų siūlymą ir kaip mes galėtumėm gelbėti mūsų sektorių, būtent žemės ūkio ir maisto sektorių, tai tokios galbūt trys pagrindinės dalys yra. Tai yra pirmoji dalis būtent tikslinė parama perdirbimo grandyje patirtų finansinių nuostolių kompensavimui. Ir tie nuostoliai galėjo susidaryti dėl eksporto sutrikimų ar per didelių atsargų sukaupimų ir būtent tai galėtumėm kompensuoti. Taip pat turime planų padidinti finansavimą kaimo plėtros programoje, prisidedant lietuviškomis lėšomis būtent iš valstybės biudžeto ir padėti šiek tiek su kaimo plėtros programos priemonėm įveikti šią krizę, bei įgalinimų kitų finansinių priemonių, finansinių inžinerinių priemonių, kurios prisidėtų prie apyvartinių lėšų srautų stabilizavimo žemės ūkio subjektams. Ir jums leidus trumpai apie kiekvieną iš tų sričių ir galėtumėm šiandieną pakalbėti. Tai finansinė pagalba maisto pramonės perdirbimo sričiai. Čia iš tikrųjų buvo daug diskusijų apie tai, koks turėtų būti tas modelis, ar tikslinė parama gamintojui, ar tikslinė parama perdirbimui. Tai vis dėlto turiu kaip ir perduoti ir ministro pasakymus ir ministro viziją, kad mes turėtumėm šią finansinę paramą teikti būtent perdirbimo sričiai, taikyti finansinės pagalbos priemonės, kompensuojant perdirbimo įmonių patirtus nuostolius, sutrikus praradus tiekimo kanalus ar ženkliai sumažėjus produktų kainoms rinkoje. Tai čia būtų tiesioginė dotacija pagal mūsų ES teisės aktus, pagal valstybės pagalbos įvairias gairias, komunikatus ir panašiai. Ir kaip minėjau, finansavimo šaltinis čia būtų jau valstybės biudžetas ir aišku yra privalomas derinimas su Europos komisija. Kitas svarbus aspektas šioje priemonė, kad kalbant apie sektorius, tai pagal tą visą situaciją ir rinkos stebėsinos rezultatus, tai daugiausiai sunkumų patiria pieno, paukštienos, kiaušinių, jautienos sektoriai. Ir pagal mūsų siūlomą modelį paramos gavėjai būtų tos įmonės, kurių pardavimų pajamos 20 kovo gruodžio mėnesį arba atskirą mėnesį va tuo laikotarpiu palyginti su 19 metų atitinkamu laikotarpiu sumažėjo 10% arba gatavos produkcijos atsargos 20 kovo gruodžio mėnesiais laikotarpiu padidėjo daugiau nei 10% palyginant su atitinkama 19 metų data. Tai trumpai tariant, pagrindinis kriterijus arba praeinamumo kriterijus būtų tikrinamas tos pardavimų pajamos arba gatavos produkcijos atsargos. Ir taip pat tinkamumo kriterijus yra tos įmonės, kurios per laikotarpį, kuriam prašoma paramos, nesumažins žemės ūkio produkcijos pirkimų kainos palyginti su 19 metų atitinkamo laikotarpio žemės ūkio produkcijos pirkimo kainomis. Tai čia iš tikrųjų irgi esminė sąlyga ir būtent ministras kalba apie tai, kad tai turėtų būti tikrai solidarus įsipareigojimas ir iš perdirbėjų pusės. Su ta mintim, kad mes teikdami paramą perdirbimo sektorius užtikrintų tas kainas, kurios buvo iki pandemijos. Ir aš tikiu, kad gali kilti klausimas, kaip būtų su
balandžio ar gegužės mėnesiais, jeigu mes šią priemonę, su šią priemonę startuotumėm tik birželio pradžioje, tai yra svarstome ir apie tai, kad balandis ir gegužės mėnesiai būtų tie mėnesiai, kada mes galėtumėm teikti tikslinę paramą būtent gamintojams, pieno gamintojams ar jautienos sektoriaus atstovams. Tai būtų tarsi toks hibridinis modelis, kada balandžio gegužės mėnesį veiktų tikslinė parama gamintojams, o nuo birželio mėnesio pradžios veiktų parama būtent perdirbimo sektoriuje. Kalbant apie tą paramos dydį, tai vėlgi reikia akcentuoti tai, kad kompensuojama pardavimų pajamų praradimo ar atsargų padidėjimo vertė, lyginamas 20 ir 19 metų atitinkami laikotarpiai, įvertinant koeficientą. Koeficientą, kiek žaliavos yra naudojamos tos lietuviškosios žaliavos, nes būtent norim tikrai paskatinti, kad, kad ta didesnė parama būtų ten sutelkta ir, ir tos įmonėse, kurios teikia prioritetą lietuviškai žaliavai. Ir esam paskaičiavę maksimalų poreikį, kurį jau tik esam ir pateikę ir neformaliam susitikimui pirmadienį, tiek ir esam finansų ministerijai esam jau išsiuntę. Tai, tai yra maksimalus poreikis ir skaičiuojam, kad pieno sektoriui tai būtų apie 120 milijonų, paukštininkystės sektoriui 11 milijonų, kiaušinių sektoriui 9 milijonai ir jautienos sektoriui 20 milijonų. Tai yra tokie maksimalūs poreikiai. Galbūt tik kaip pavyzdį galiu pasakyti, kad pieno sektoriui tai tiesiog skaičiavom tą maksimalų poreikį atsižvelgiant į tai, kad jeigu parama būtų teikiama nuo kovo pradžios, nu, arba skaitant už ko, nuo ataskaitos pradžia būtų kovas ir, ir pabaiga, gruodžio pabaiga, tai skaičiuojam, kiek preliminariai per tą laiką būtų pagaminama pieno ir žiūrima, kokia yra intervencinė pieno kaina, tai yra ta žemiausia kaina, kada prasideda intervencija, tai yra 169 eurai už 100 kg. Ir žiūrim tą vidutinę 283 eurų kainą. Tai būtent paskaičiuojam tą maksimalų poreikį, kuris galimai būtų tas reikalingas būtent pieno sektoriui gelbėti. Tai čia tai trumpai, kaip patys tie skaičiavimą atlikti. Kalbant apie kitas sritis arba kitas priemonės, tai mes galvojam apie kaimo plėtros programos pagalbą ir padidinimą tų kaimo plėtros programų priemonių biudžetų, kurios yra iš tikrųjų top populiariausios ir tikrai visada būna trūkumas jose lėšų. Tai kalbu apie priemonę ūkio ir verslo plėtra ir tris veiklos sritis. Tai yra parama jaunųjų ūkininkų įsikūrimui, būtų skiriama papildomai 8 milijonai eurų, taip pat parama smulkiesiems ūkiams 30 milijonų eurų ir parama ekonominės veiklos pradžiai kaimo vietovėse 25 milijonai eurų. Ir planuojame, kad būtent šie pinigai galėtų įsilieti puikiai į kaimo plėtros programą. Ir tada tie šaukimai būtų planuojami, va, kaip ir esu čia pateikęs, pirmasis veiklos ryties atveju birželis Liepa, paramams smulkiesiems ūkiams rūpjūtis rugsėjis, o parama ekonominės veiklos pradžiai gegužės vidurys, birželio vidurys. Tai va, tai viso prie kaimo plėtros programos pridėtumėm 63 milijonus eurų. Tiek apie kaimo plėtros programą, dabar norėčiau pereiti prie kitų finansinių priemonių ir tų inžinerinių priemonių, tai čia ir bus tokios trys pagrindinės linijos. Tai pirmoji yra, kad numatoma padidinti finansų įstaigoms galimos suteikti paskolų garantijų fondo garantijos dydį iki 90%, nes dabar egzistuoja 80%, bei teikti garantijas sunkumų dėl pandemijos patiriantiems ūkio subjektams, kurių veikla susijęs su žemės ūkiu, maisto ūkiu, miškų ūkiu, kaimo plėtra ir žuvininkystės. Ir teiktumėm tą paramą už paskolas apyvartinėms lėšoms ir investicijoms finansuoti ūkio subjektams kitoje finansų įstaigoje turimam negarantuotam finansiniam įsipareigojimui perfinansuoti. Vėlgi tai yra sąlyga privaloma, kad turime derinti su Europos komisija, pats taisyklių projektas yra jau ruošiamas ministerijoje.
bet turi būti ir viskas suderinama su Europos komisijos sąlygomis, o bendras lėšų poreikis šitai priemonė yra 2,5 milijono eurų. Kitas svarbus aspektas tai yra būtent palūkanų kompensavimas iki gruodžio pabaigos. Tai čia yra smulkios ir vidutinės įmonės, didelės įmonės, užsimančios pirminę gamybą ir veikiančios kaimo vietovėse. Būtent noriu pabrėžti, būtent, kad pirminę gamybą užsimenantiems smulkioms ir vidutinėms įmonėms čia būtų teikiama parama ir pripažintiems žemės ūkio kooperatyvams, kurie užsima pirminę žemės ūkio gamybą, perdirbimą ir prekybą. Ir vėlgi yra planuojama skirti 1,5 milijono eurų, turi būti derinamas su Europos komisija. Kita priemonė iš finansinių inžinerinių dalies, tai yra lengvatinės paskolos apyvartinėms lėšoms papildyti, tai žemės ūkio produktams, apirkti ūkio subjektams, kurių veikla susijusi su žemės ūkiu, maisto ūkiu, miško ūkiu, kaimo plėtra. Tai vėlgi privalomas derinimas su Europos komisijos ir čia yra papildomas šiai priemonė įgyvendinti planuojama papildomai skirti 40 milijonų eurų iš valstybės biudžeto ir 8 milijonus eurų iš kaimo plėtros programos lėšų. Tai tiek apie finansinės priemonės. Dabar kalbant apie kitus aspektus ir paspartinimus mokėjimų ir panašiai, tai prašymas yra irgi išsiųstas ir finansų ministerijai, kad dar papildomai dėtų lėšų, kad mes dar 20 metais galėtumėm dar sparčiau išmokėti tiek tiesioginės išmokas, tiek mažiau palankiose kaimo vietovėse tą paramą. Tai čia yra pirmas poreikis, tas 35 milijonai eurų, bet čia jau prie to, kas jau ir buvo suplanuota, nes kaip ir žinia, Europos komisija patvirtino didesnius avansus, kurie jau galės nuo spalio 16 įgyvendinti būti. Ir tai reiškia, kad tiesiog išmokų atveju bus 75% avansų mokami, o kaimo plėtros priemonių atveju 85%. Tai su ta mintim, kad mes galėtume visą tą sėkmingai įgyvendinti, reikia mums dar papildomų lėšų, kurios prisidėtų prie tų, kas jau buvo suplanuota. Ir lygiai taip pat yra situacija su pereinamo laikotarpio nacionalinė parama už 20 metų tuos ataskaitinius laikotarpius ir tą paramą pieno ūkiams gyvulininkystės srityje ir panašiai. Taip pat labai svarbus aspektas, ką ir esą yra jau ir vyriausybės pirmininkas Saulius Skvernelis davęs pavedimą finansų ministerijai, mes taip pat dar kartą jį pakartojom. Ta priminimą ir finansų ministerijai esant tą poreikį siuntė būtent dėl tų 8,5 milijonų eurų kompensacijos už 18 metais buvusias sausras. Tai vėlgi, aišku, čia galbūt su tuo COVID-o priemonė nėra jau taip tiesiogiai susiję, bet kalbant apie vartinių lėšų injekcijas į ūkininkų sąskaitą, tai iš tikrųjų labai aktualus klausimas. Ir paskutinė priemonėlė, galbūt labai nesiplėsiu, vėlgi čia yra papildomas poreikis dėl melioracijos klausimų ir dėl tokio tam tikro antro etapo darbų įvykdymo, tai lėšų poreikis yra 10 milijonų eurų. Tai va, tai visa ta, ką aš ką tik pristačiau, buvo pristatyta ir neformaliam ministrų susitikime pirmadienį. Visa ta informacija ir visi poreikiai yra pateikti ir finansų ministerijai. Ir dėkoju Jums uždėmesi ir mielai bandysiu atsakyti į klausimus, jeigu jų turėsite. Ačiū. Gerai, kągi dėkojame už pranešimą. Šiaip, kaip ir matau, pinigai tai skirti, bet nelabai aš pajutau, kas jau yra šiuo metu daroma. Čia bus, o dabar... Nes šiaip, jeigu žiūrim pieno sektorių, kainos nukrito jau balandžio mėnesį, jos yra nukritos pradžioj, sutartis pranešimą eina iš tikrųjų nedžiuginantis, kainų kritimas į ateitį. Paukštininkysis sektorius irgi šiandien kaip ir didžiulę problemą turi, tai pinigai kaip ir yra, o kas yra daroma konkrečiai jau, kad, sakykime, ta situacija kardinaliai pasikeistų žemės ūkyje. Tai gal galite kažkas iš ministerijos, šiaip aš nematau, ar ministras yra prisijungęs ar ne.
Ne, ministro tikrai nėra pirmininkė, bent jau dabar dar nematau jo, nes iš tikrųjų turi ministras vyriausybės posėdės, jame dalyvauja ir pabandysiu atsakyti. Tai kas daroma? Kada pasieks konkrečiai tie pinigai, nes jau jie buvo reikalingi vakar visuose sektoriuose, tiek pieno, tiek paukščių. Kada gali įmonės jau ateiti ir štai jie tą paramą jau gaus į savo sąskaitas? Na, tai, vieno žodžio, keiti situaciją rink, būtent visam agrariniam sektoriui, nes pinigai kaip ir yra. Tai matot, pinigai, iš tikrųjų, aš kaip ir pradėjau nuo to, kad pirmadienį vyko tas neformalus ministrų susitikimas. Ir buvo pritarta, kad ministerija turi žalią šviesą rengti visus reikalingus teisės aktus, kad į dienos šviesą išeitų visi reikalingi teisės aktai. Mes tą esam ir pradėję daryti. Žmonės dirba ir dieną, ir naktį, rengiam taisyklių projektus, tuoj pat juos derinsim ir su sektoriaus atstovais, ir derinsim su Europos komisija, nes tai būtent net ir lietuviškam lėšom įsisavinti reikalingas Europos komisijos pritarimas. Tai tik noriu akcentuoti tai, kad tarkim, jeigu taip įvyks, kad perdirbimo pramonė galės pretenduoti į šią tikslinę paramą būtent perdirbimui tik nuo birželio pradžios, tai už balandį ir gegužės mėnesį patirtus nuostolius pieno gamintojams bus siūloma tikslinė parama. Būtent siūlomas toks hibridinis modelis, kad už balandį gegužės mėnesį būtų taikomos tikslinės dotacijos tiesiogiai gamintojams dėl pajamų praradimo, kada sumažėjo kainos, o nuo birželio mėnesio pradžios būtų galimybė dalyvauti būtent perdirbimo sektoriai, būtent perdirbimo įmonės galėtų pretenduoti į tą paramą. Ar galiu pasisakyti, Egidijus Simonis, pieno perdirbėjų asociacija? Na, gerai. Dabar pradedam nuo kurio sektoriaus, galbūt šiandien, nes pirmiausia žodžio prašysi būtent paukštininkai Gudačiauskas, tai galbūt gal ten mažiau tų problemų bus, greičiau išspręsim, pieną pasilikim desertui. Gerai, kolegos, taip einam. Tai būtent paukštininkystės sektorius, paukštininkystė, kiek čia skirta, yra 11 milijonų. Tai klausome paukštininkystės atstovus Gudačiauską. Gerbiamas pirmininkė, gerbiamas komisija, kolegos, ačiū. Malonu išgirsti konkrečius skaičius. Šiaip bendrai senai prisijungęs prie posėdžio, mane kas džiugina tai, kad komitete yra realiai žemės ūkį suprantantys žmonės, tai tikrai malonu jūs suklausyti. Dabar apie sprendimus. Aš šiandien buvau pasiruošęs jūs informuoti apie tai, kas įvyko per nuo praeito karto, kai buvom susijungę. Tai nuo praeito karto, reiškiasi, mes dėl paukštienos pertekliaus pradėjom ją pardavinėti žvėrelių ūkiams už žarnų kainą, vien tam, kad atlaisvinti sandėliuose vietą. Ir aišku, patirdami nuostolį, jūs tą turite žinoti. Toliau mes sumažinom atlyginimus savo perdirbimo įmonėse, vadovams 30%, specialistams 20%, darbininkam 15%. Nei vieno žmogaus neatleidom, tikrai kenčiam, esame pasiruošę planus uždaryti perdimo fabriką. 800 žmonių sąrašas laukia sprendimo arba paramos, arba iš tikrųjų uždarinėsime Kaišiadorių paukštyną su 800 darbuotojų ir tikrai bus atleidimai, nes mes negalėsime vykdyti savo įsipareigojimų prieš bankus. Trečias dalykas. Kol kas nei vienam ūkininkui, kurie mūsų gamina, augina broilerius, viščiukus, nemažinom kainų supirkimo, tačiau ilgiau nebegalime to daryti. Esame išsiuntę laiškus, kad nutraukime ilgalaikę sutartis, tačiau nesumažinom kol kas supirkimo, reiškiasi, kainų. Todėl savalaikiškumas paramos yra tikrai kritinis. Supraskit tokį dalyką. Vienis skaičius, 1000 tonų filė atsigula į sandėlį, kurios vertė yra apie 3,3 milijono, o nuostolis, kurį mes patiriam dėl kainų sumažėjimo rinkose, vien tik tai nuo šito kiekio yra 1,3 milijono. Ir per 2 mėnesius jau yra susikaupę maždaug apie 2 milijonai
300 tūkstančių grino nuostolio, tik jis yra sandėlyje, dėl to, kad mes nepardavinėjom tos paukštienos, netidavinėjom, kaupėm. Labai norėtųsi, kad ministerija persvarstytų taisyklės, pagal ką jūs skirstysit ir kaip skirstysit paramą, ir išeitumėt į labai paprastą metodą. Tas 11 milijonų, gerbėmėjai, nupirkit man brangiausią dalį paukštienos, 2000 tonų, nupirkit iš manęs, tomis iki COVID-19 kainomis, tokiu būdu atlaisvinsit man apyvartinį kapitalą, man nereikės eiti pas bankus, kur procesai irgi yra ilgi ir dar neaišku, ar aš gausiu param, tiksliau, paskolą iš banko. Antras dalykas, baigėsi finansinis laikotarpis, tarkim, mėnuo, aš ateinu pas jūsų pelno nuostolio ataskaitą, kompensuokit man nuostolį, perviskit tiesiai į sąskaitą nuostolį ir viskas. Tada aš netleidinėjau darbuotojų, nemažinant ūkininkams kainų. Iš tikrųjų, mažinimas kainų, tai čia yra tik tai metafora. Realybėje mes turime nutraukti sutartį su ūkininkais, kurie augina broilerius, jie neturė žmonės nei kam parduoti, nei kaip auginti. Paprasčiausiai sektorių žlugs, mes tą sakym nuo pat pradžių. Tai va, du metodai, kaip mums reikia tą paramą duoti. Birželio pirma diena skamba kaip tragedija, kolegos, kaip tragedija. Pirmą raštą aš parašiau dar prieš mėnesį. Dabar parašiau 21 dieną antrą raštą. Per tą laiką aš esu susiskaičiavęs fabrikų uždarymą, jau atlyginimai sumažinti. Prieš jūs sėdi žmogus, kuriam 30% atlyginimas sumažėjo. Kas toliau? Mums reikia tos paramos. Aš džiaugiuosi, kad mes ją turim. Tai yra mūsų jau visų kaip ir bendras rezultatas Žemės ūkio ministerijos ir Seimo kaimo reikalų komiteto. Bet būdas, kaip jūs žadat ją duot, nu, dovanokit. Karoli, aš pirmininkė, aš tikrai norėčiau, kad gal dirbam taip paukštieno sektorių ir dabar mes damušam iki galo. Nes čia tas supratimas, kad birželio pirmą kažkas pradės veikti, tai 800 žmonių bus gatvėj. Tai reikia dabar, mes pinigus turim, kaip ir. Tai reikia dabar galvoti apie tą modelį, kaip nupirktos paukštienos, kai sakiau, konservų padaryti ar kažko į rezervą, bet matau, dabar vis dėlsim. Ir čia tas premjero tikrai pasakymas, tas verslas, kuris neturi mėnesių, reiškia, negali mėnesį išgyventi, tai ne verslas, tai tikrai nesupratimas verslo yra. Visiškas. Tai va šiuo atveju reikia, turim pinigus ir galim padėti tam sektoriui. Ir šitie pinigai užtikrintų sektoriaus tą tokį testinumą, nes sektorius pats rodo gerus norus, pats atlyginimus susimažino, matom, kad padaryta daug darbų. O koks mūsų atsakas ir kada jisai bus? Jisai turi būti šiandien. Karoli, aš su ministru, kai vakar kalbėjau, lyg jisai buvo optimistiškesnis buvo šiandien iki šito susitikimo. Kodėl mes negalim tos formulės dabar pradėti taikyti? Ir dar vienas klausimas Gudačiauskui. Iš tikrųjų, mes kalbam čia kaip apie 11 milijonų paramos paukštininkystei. Aš taip įsivaizduoju, kad šitie pinigai, būtent jie atsirado ne šiaip savo iš lubų paimti tie skaičiai, iš tikrųjų derinant su pačia asociacija paukštynų. Ir šitie duomenys išeina iš to. Iš tikrųjų, tie pinigai, na, kaip ir kalbama iki gruodžio mėnesio, jų pakanka ir tas problemas tie pinigai galės išspręsti. Toliau tas tvarkas, kaip susidėlioti, tai aišku, čia ko geros kartu tariantis ir su ministerija, tos tvarkos bus sudėliotos. Aišku, kitas dalykas, tai yra problemas prasidėjo nuo balandžio mėnesio, būtent nuo karantino ir netgi dar šiek tiek anksčiau. Tai šiandien birželio mėno gana vėlus laikas. Tie pinigai jau turėtų tam tikrą įtaką daryti dabar ir tie reiškiniai būti. Vis dėlto, Gadušausko, klausiu, dėl pačios sumos. Tai yra ta suma, su kuria galima išspręsti paukštininkystės klausimus. Manau, kad šiai dienai tikrai taip. Suma keičiasi, pirmą raštą, kai rašiau, skaičiau, kad per mėnesį, čia ne apie apyvartinį kapitalą, bet grinai nuostolį, kad bus apie 400 tūkstančių nuostolis. Antrą raštą, po savaitės jau, kai išsiunčiau raštą, nuostolis kilo iki 650 tūkstančių per mėnesį, koks jisai bus, po mėnesio aš nežinau.
Bet supraskim tokį dalyką, kad verslas pats iš savęs irgi stengiasi, ką tik paminėjau, atlyginimai sumažinti. Reiškia, kaip sakoma, nuo kaulų tą mėsą, reiškia, gremžiam, tikrai stengiamės ir neverkšlenom. Tai suma tikrai yra ta iki galo metų. Iki galo metų aš galvoju, kad susinormalizuos rinkos, nes lenkų gamintojai masiškai skerdžia tėvinį pulką, inkubatoriai bankrutuoja, ūkininkai smulkėjai, pas juos sandara ūkio, tokia daug smulkių ūkininkų atsisako auginti broilerius ir turėtų per laiką susinormalizuoti tas perteklinės paukštienos kiekis, todėl teigiu, kad parama yra, paramos suma yra tinkama. Bet padarykim tai, nupirkit perteklių, nes jis gali likti mūsų sandėlį, duokit mums nuo apyvartinių, nupirkit už tuos 2,3 milijono tą perteklių, laikykim tą paukštieną. Tai leis mums su tom apyvartiniam lėšom išgyventi iki to birželio. Birželio mėnesį ateisim su pelno nuostolio ataskaitom, parodysim, pervesit kitą dalį. Buhalterinis tas nuostolis, jisai susikaups gerai, kad bankai mūsų neuždusintų, jį reikia padengti kažkaip, kad pinigų srautų mes turėsim ir mes puikiausiai iki birželio da gyvensim. Ir aš tikiu, kad su Europos komisija nereikia jums derinti, kad jūs nusipirkot paukštienos 2000 tonų filė. Toliau, jeigu nereikalinga valstybei ta filė, ir bėmėjai, mes ją parduosim jums, kai susinormalizuos rinkos. 24 mėnesių galiojimo produktas, sušaldytas vienetais, puikiausias produktas, nu, mūsų industrijoje tai yra auksas. Visos galimybės yra. Paramos reikia dabar, kitaip mes negalim nei darbuotojų, nei ūkininkams mokėti, mes patys ūkininkai. Žemės ūkio ministerija, Karoliai. Tai ačiū už klausimus ir ačiū už pastabas. Tai galbūt labai tikrai nugazdinau su ta birželio pirmąją dieną, bet tiesiog būdamas realistu ir žinodamas, kiek viskas laikė užtrunka, dėl to ir įvardinau tai, tikrai nenoriu, kad ta data būtų čia kažkur labai jau pasakyta ir iš mano lūpų išėjus ir panašiai, bet tikrai girdžiu, ką ir gerbiamas Darius kalba apie tas kitas opcijas, galbūt ne kad per tokias taisyklės paruošti, kad dabar galėtumėm supirkti ir būtų apyvartinių lėšų, o nuo birželio pirmos dienos vėl kažkas galėtų būti. Tai tikrai tiek aš, tiek ir kolegos žymi visuos komentarus ir aš tikiu, kad dar ir šią savaitę mes galėsime tikrai aptarti tas visas detales, kokios galėtų būti tos opcijos visos šitos paramos. Nes visą tą turėsim ir ministrui pristatyti ir su ministru tikrai visą tą aptarsim ir gaila, kad šiandien ministras negali prie mūsų prisijungti. Tai toks trumpas mano komentaras. Ačiū. Gerai, tuo tarpu aš irgi dėkoju kolegoms, mačiau pareigą informuoti ir ačiū už tą fokusą, tikiuosi, kad bus rezultatas. Kaimo reikalų komiteto, kaip skaitau, labai kompetentingos institucijos, prašau, parenkit rezoliuciją, ar kaip jūs ten vadinat, įpareigojimą ar kažką, spręsti konkrečiom priemonėm, geriausia tai, ką aš įvardėjau, nes tai būtų greičiausias kelias, ministerija ar vyriausybė rekomendacijas, kad jie tikrai išgirstų, kokios mums reikia pagalbos ir aplinkui nevaikščiotumėm. Aš klausiau diskusiją apie, reiškiasi, šienainio pakuotės supirkimą. Labai norėčiau, kad nebūtų tokios istorijos, kad gana paprastą užduotį mes imam sudėtingai spręsti, ir finale jūs patys, ką tik diskutavot valandą laiko apie nieką. Tuo tarpu Jonas Sviderskis ar kažkuris tai iš komiteto narių pasiūlė labai paprastą metodą. Ir jeigu taip nuo pradžių būtų kažkas pamastęs, tai būtų nereikėję tos visos polemikos. Tai dovanokit už tokį nukrypimą, bet dabar reikia nupirkti 2000 tonų filė, kad mums nereikėtų už žarnų kainą pardavinėti žvėrelio ūkiams produkcijos. Ar galėčiau trumpai įsikišti, norėčiau Seimo narių klausimą užduoti. Alio, Algis Baravykas. Pas tėvelis ir morė. Tai duok. Taip, Algis Baravykas. Aš suprantu, kad turbūt paukštininkystės, pieno sektoriai, ten kiti visi turit
didelių problemų, kiekvienas ūkis turi mažesnių ar didesnių, bet turbūt Seimas yra tokia institucija, kuri turėtų nustatyti principus, kuriais vadovaujantis yra teikiama parama. Ir man tuos principus būtų norėtųsi žinoti, nes principai, sakykime, kai kiaulininkystės sektorius ilgą laiką turėjo afrikinio kiaulių maro kainų skirtumo problemas, tai nu, drįstu savo jums pasakyti ir priekaištą pasakyti, kad į tai nebuvo kreipiama dėmesio. Tai buvo muilinama, sakoma, tempiama ir taip toliau, kompensuojama, dabar yra ten 70% tik tai, nes trūksta pinigų, nes dalį pinigų kažkur kitur nukišom. Tai, žinot, ne pirmą dieną gimėm ir ne paskutinę gyvenam. Tai norėtųsi žinoti principus, kad įvykus atvejui X bus elgiamasi pirmas, antras, trečias, ketvirtas punktas, nes mums gaila žmonių, nes mums gaila verslo, nes verslas nusipelnė šito dėl to, kad mokėjo mokesčius, o nenusipelnė, nes jeigu nemokėjo mokesčių. Tai jeigu mes žinotumėm principus ir tai veiktų automatiškai, tai nebūtų, sakykime, prašo kažkokia įmonė, aš degu, mane dabar padėkit, žinot. Nu, suprantam, bet gal, reiškia, gal dega ir kitos įmonės, tada reikia pinigus dalinti, skirstyti ir taip toliau. Ir tada kiekvienas sektorius turi kažkokią tai savo istoriją ir tada gaunasi kažkokia struktūrinė ta parama. Ateina tiesiog struktūriškai, nereikia kaulyti, nereikia prašyti, mes visi žinom, kaip elgtis kiekvienoje situacijoje. Tai aš prašyčiau Seimo kaimo reikalų komiteto, kad būtų nustatyti principai, kuriais vadovaujantis, kada įsijungia koks mechanizmas arba ko pradedam prašyti vyriausybės, Europos komisijos ir taip toliau. Nes be šitų principų, tai čia bus tada kiekvienas, kuris pripuolė, sakys, man alkoholio, žinot, nebeperka, ką man daryti, tai nebeperka kokios varškės, dar kažką. Tai turėtų būti toks dalykas. Ačiū už... Gerai, dėkoju už pastebėjimus. Iš tikrųjų, apie tuos principus, ko gero, čia Žemės ūkio ministerija irgi atitinkamai dirba. Dabar grįžtam vėl prie to paties, būtent paukštininkystės sektorių. Jeigu aš gerai supratau, vieno žodžiu 11 milijonų, šiuo metu tie pinigai kaip ir išspręstų, sakykime, problemas. Prašau. Jo, nu, malonu, kad jau šnekam apie kažkokius kompensacinius skaičius. Aš iš tikrųjų noriu tik taip antri trumpai, kad šiandien 30 metų paukštininkai niekada nedėjavo, kad jiems sunku buvo ar ten kažkaip kitaip. Visi kiti dėjavo, o paukštininkai ne. Šiandien yra be jokio blefavimo iš tikrųjų atsidūrę ant katastrofos ribos. Čia tik, kad direktorius Gudačiauskas išdėstė detaliau šitos dalykus. Įsivaizduojate, jeigu stoja skerdyklos, nesuperkama išauginti broileriai, stoja auginimas ir su visa šita grandinė. Antra. Kiek žinau, tai 5000 tonų sandėliuose yra. Tai daugiau negu 10 milijonų išaldytų apyvartinių lėšų, kur reikia mokėti atlyginimus, mokėti už tiekiamas pakuotės, medžiagai ir taip toliau. Viskas tas stovi. Ir todėl tie pinigai, čia 11 milijonų paukštieno sektoriui numatyta gelbėti. Nu, direktorius sakė, kad užteks, bet jis turėjo minį labiau turbūt tik tai savo valdomą dalį, tai grūdų grupės įmonių. Manau, kad jeigu užsitęs, o tikriausiai užsitęs šitą situaciją ilgai dar, kadangi ir šalia Lenkijoje prisikaupė yra ir prišaldyta paukštienos, kuri tikrai bus kažkur tai metama į rinkas. Tai aš manau, kad iki galo metų šito lėšų tikriausiai šitam sektoriui neužteks, bet tai esamai situacijai gelbėti artimiausio laikotarpio, galbūt ir užteks. Antra, kiaušinių sektorius yra. Čia dar nekalbėjom, apie jį mažai šnekam, bet šiandien įsivaizduojate, jeigu kasdieną po milijoną daugiau kiaušinių yra atiduodama kažkur į trečiąsias šalis perdirbimui už pusę jos realios kainos. Prekybos tinklai sudaro ateities sutartis jau dėl sumažintos kainos, kadangi šiandien susikaupė yra kiaušinių
Gal buvo prieš velykinis vienas laikotarpis, kitas laikotarpis buvo, kada žmonės išgazdinti pirko daugiau kiaušinių. Dabar šiandien užsakymai yra maži, prekybos tinklai kainas numetė iki 30%. Ir šitas sektorius taip pat pastoviai nuostolius turi. Tai taip, kad greita pagalba čia tikrai reikėtų įprašymą Žemės ūkio ministerijos labai operatyviai spręsti, kaip galim padėti šitam sektoriam, kol jie negriūva. Nes kai pradės griūti, tada, žinoma, atstatyti bus žymiai sunkiau. Gal dar prašyčiau porą, treitą minučių, gal kiaušinių sektorių didžiausias gamintojas, tai Grova grupė, kur apjungia didžiausias kiaušinių gamintojus, tai Tomas Rumelaitis dar keletą žodžių pasako, kaip sako, kas jiems kalba. Ačiū. Labadiena. Jeigu galima, truputėlį. Iš tikrųjų, mes ko gero tas bėdas tikrai ir žinome, nes šiaip aš dabar žiūriu, kiaušinių sektoriui 9 milijonai yra skirti. Mes kalbam apie tas sumas ir, sakykime, tos priemonės, aš įsivaizduoju, čia šiandien mes pinigus jau matom. Dabar priemonės, kurios turi būti sudėliotas, gal tų bėdų nebepasakokim, nes mes iš tikrųjų iki vakaro galim bėdavotis ir tas problemas jos nepasikeis. Nuo to, kad mes vieni kitiems papasakosim, kaip yra sunku. Iš tikrųjų, mes einam šiandien, kaip galima, sakykime, greičiau išspręsti tas problemas su turimais pinigais. Tai aš manau, kad šiandien, ministerija, kadangi jau yra duoti pinigai, artimiausių laikų turi visą tą scenarijų sudėlioti ir tuos nustatyti principus, kaip ir pastebėjo Žemės ūkio rūmai, būtent tuos principus, kuriais bus tie pinigai skirstami. Dabar, kadangi tai yra jau pagal sektorius išdėliota, aš taip įsivaizduoju, kad ministerija tikrai dirbo su konkrečiais sektoriais ir šiuo metu įvertino, sakykime, esamas tas situacijas ir galimus tus nuostolius, tie pinigai šiandien atsirado. Tai iš tikrųjų, kolegos, netrukdant laiko, gal apie toliau mes neįsiplečiam į tas, sakykime, problemas, kurios yra atsiradus, o galbūt siūlom konkrečiai sprendimo būdus, kokiu keliu turėtumėm eiti. Jeigu žiūrint paukštininkystį, kaip ir buvo siūlymas vienas iš tų, kad turėtų būti skaitos valstybė pirktų saugojimui, kadangi reikalingos įmonėms apyvartinis lėšos, kad galėtų išmokėti atlyginimus, kad galėtų atitinkamai ir su bankai susitvarkyti ir kitas išlaidas, kai einamasis tas išlaidas pasidengti, tai yra vienas iš variantų. Dabar, kas liečia kiaušinius, tai irgi bandykit siūlyti, koks scenarijus jis turi būti. Ir tada mes paskui pereisim taip. Galima pirmininkę truputį. Aš tik gerbiamas pirmininkė, jeigu galima vieną komentarą. Iš tikrųjų, pinigus tikrai matėt pristatymę ir dabar jau kalbame apie tas sumas. Tik noriu atkreipti dėmesį, kad taip, iš tikrųjų, finansų ministerijai tas poreikis yra išsiūstas, bet galutinius sprendimus, ar tai bus 160 milijonų paketas va tam sektoriui suvaldyti, ar kitokia suma, vyriausybė galiausiai pati apsispręs. Vyriausybė žiūri, kiek dar Europos pati komisija galbūt kažkokį duos signalą ir dar kažkokį eurą pridės ir panašiai. Tai tikrai noriu tik patikinti, kad tai nėra vyriausybės jau patvirtinta ta suma, bet yra ta suma, kurią mes paskaičiavom kaip maksimalų poreikį ir kuri yra pateikta iš ministerijos pusės, jinai išvažiavus ta suma. Tai yra pateikta finansų ministerijai, bet kiek tiksliai bus pinigų skirta? Vėlgi tai priklausys nuo vėlesnių vyriausybės sprendimų. Kada tikėtina, kad finansų ministerija arba kitos per kiek laiko tas ratas... Kalbam po vieną, gerai, tada žiūriu iš kolego. Labai trumpai, Andrėja, aš turiu išeiti iš posėdžio, kadangi einu kitą posėdį, man jau skambina komisija, taip pat nebus balsavimo, aš turiu atsijungti. Ne, balsavimo čia nėra, mes iš tikrųjų šiandien kažkokį sprendimą, nes tai yra informacijos pateikimas, aš manau, kad kitoj savaitėje mes vėl prie tos temos grįžtam, kas, sakykime, per savaitę bus įvykę, kaip jau tie principai viskas bus sudėliota. Šiandien iš tikrųjų mes tik matome skaičius, bet pagrindinai kaip išspręsti tas problemas, kurios yra iškilusios, aš dar pakol kas nematau tos tvarkos. Iš tikrųjų, ar galėčiau paklausti? Taip.
Juozas Baublys. Norėjau paklausti paukštininkystės atstovo čia, kuris pristatė direktoriaus, reiškia, tas problemas. Aš suprantu, kad didelis problemos, tačiau toks klausimas norėtųsi užduoti. Jūs paminėjot, kad vėlį parduodat kaip žarnas, reiškia, žvirelių fermoms. O sakykit, ar tiekdami į rinką, į Lietuvos rinką, būtent ar atpigo ta jūsų produkcija, kadangi kiaulininkystės produkcija pabrango kiaulieną, tai galbūt didesnis suvartojimas būtų ir tai per tai truputį pareklamuoti. Ir būtų daugiau perkama ar vartojama jūsų produkcijos, ar jinai atpigo mūsų reiškia, rinkoj tiekiama. Ačiū. Ačiū už klausimą, patikslinu. Filė tikrai mes už žarnų kainą neparduodom. Apie paukštieną aš minėjau, mes tikrai turėjom parduoti 200 tonų praeitą savaitę, kad atsilaisvintumėm sandėlį būtent filė, kad sukauptumėm. Kol čia kalbėjom, gavau žinutę iš Girtekos, iš Terminal LT, kad galės priimti rytoj tik tiek paukštienos, kiek sugebėsim per šiandien parduoti. Vežam į, reiškia, Klaipėdos rajone esančius sandėlius, į kitus, netgi kokybiškai nepritaikytus. Tai čia yra problema. Paukštiena Lietuvoje tiekiama iš mūsų prekybos tinklams ir į prekybą atpigo. Ta pati filė, reiškia, jeigu mes parduodamo po 3,40 €, dabar po 2,40 €, reiškia, šviežią filę mes pardavinėjom. Deja, vartotojams jinai matyti neatpigo. Ir čia jau aš nekomentuosiu, dėl ko kiekvienas verslas tą krizę, reiškia, išnaudoja savo. Mes šitam žaidime esam pralošėjai. Neturime galimybės parduoti tokį kiekį filę ir paukštienos Lietuvoje, nors pagaminam tiek, kiek Lietuva būtent ir suvalgytų, dėl to, kad invazija iš Lenkijos yra labai didelė ir ten kainos yra dempinguojamos labai stipriai. Praeitam komitete minėjau, kad lenkų ūkininkų po 39 centų supirkinėja gyvą svorį, kai jų savikaina yra 74 €, o tarpu dar yra devalvuotas zlotas, o mūsų, reiškia, ūkininkų savikaina yra 83 centai, priklausomai nuo, reiškia, ūkio efektyvumo. Tai ar aš atsakiau jūsų klausimą? Nu, dalinai, ačiū, bet ar nemanot, kad šitoj srity yra rezervas kažką tai sprendžiant tas problemas, kad būtent su prekybininkais, ką dauguma nepritarė dėl kainų reguliavimo, bet čia ir yra problema, kad jūs parduotumėt pigiau kiaulieną, reiškia, pabrango, didesnis vartojimas būtų ir įsispręstų dalinai problemos, o ne tik tai vis pinigų ir reiškia, duokit ir padenkit. Mes parduotumėm pigiau ir parduodam, esam užpildę visas akcijinės tarpus, viską kiek tik įmanoma. Deja, valstybė negali sustabdyti lenkų importuotojų ir deja, jų kainos, dempinginės kainos, už kiek jie pardavinėja Lietuvoje paukštieną, apie 3000 tonų kas mėnesį, mums yra nepasiekimas. O kompensuoti nuostolį per supirkimą produkcijos arba reguliavimą prekybos gali būti, žinokit, per brangu ir valstybei. Tai neapsiimsiu čia skaičiavimų, aš esu išskaičiavęs, kad pigiausias būdas valstybei tai būtų duoti mums apyvartinių, nupirkti sandėlį ir tada padengti konkrečius nuostolius. Šitą girdėjom, jo, gerai, supratome. Iš tikrųjų, tai vienas iš variantų, ko gero jūs kartu su ministerija bandysite ieškoti ir kitų darbų, kaip, sakykime, ir darbo jėgos apmokėjimo kompensavimas šitų pinigų. Ta pati, aš manau, kad liečia ir kiaušinių sektorių, iš tikrųjų, nes pinigai kaip ir yra skirti, kaip jos išspręsti. Aišku, tik vienas klausimas toks, nu, ūkiškas. Šiandien gamybos augimas praktiškai pasaulyje nesimato. Aplamai, maisto produktų, kad būtų šuolis augimas. Ne, jeigu žiūrėtumėm, pavyzdžiui, pieno sektoriaus, kai buvo 14-16 metų krizė, 15 metais panaikintos kvotos, šuolis gamybos, vartojamas, nu, neįsivaizduoju, kad jis taip jau kardinaliai yra nukritęs. Vis tiek žmonės valgo, kad ir karantino situacija. Tai vadinasi, vienur yra perteklius, kitur yra didžiulis vakumas. Tai kaip tos rinkos, jos, nu, jos turi persistumdyti ir šitoj vietoj, na, mes galim krauti viską į sandėlius, bet klausimas, o kaip ta ateitis atrodys, iš kur čia kažkas
iš kur tas perteklius toks didžiulis atsirado. Taip mes suprantam, kad dabar šiandien konkurencija yra Lenkija, bet kažkur į kitur rinkose tie trūkumai yra. Mes sekam rinkas, tai pradedant nuo Kinijos, reiškia, mažmeninė priekyba, rinka 15% susmuko Lietuvoje, reiškia, Nielsen bendrovės duomenimis tyrimų buvo tik tai du padidėjimai vartojimo pikai, pirkimo pikai, buvo 9 savaitę, kai buvo rastas pirmas atvejis COVID-19 ir po to tą savaitę, kuomet buvo paskelbtas karantinas. Toliau mažmeninės prekybos, šviežių maistų prekyba yra dabar šiuo metu žemesniam lygyje negu kad praeitais metais. Antras dalykas, didžių prekybos tinklų duomenimis, pirkėjo krepšelis išaugo į 86%, tačiau dažnumas apsipirkimo sumenko kelis kartus ir tokiu būdu žmonės iš tikrųjų mažiau vartoja arba atsakingiau vartoja ir to pasekoje pirkimai yra mažesni vietinėje rinkoje, o apie eksporto rinką nėra ką kalbėti, kadangi sužluko visas restoranų, viešbučių ir kavinių sektorius, kuris sudarė mūsų gamyboje, mūsų eksporte 35%, o Lenkų apie 30%. Ir tas kiekis laisvos produkcijos, kuris liko Lenkijoje iš šito sektorius, yra 400 tūkstančių tonų per metus, tai yra 4 kartus daugiau negu Lietuva pagamina per metus. Tai galite įsivaizduoti, kokiame pertiklyje mes gyvenam ir tos paukštienos niekur neišveši, ją Lenkų gamintojai turi parsiduoti, iškiš kažkur ir mes esam artimiausia rinka, lengviausiai pasiekime, geriausiai Lenkų produkciją akceptuoja Lietuvos vartotojas. Ir su tuo ir vyriausybė, ir gamintojai, ir augintojai turim sukovoti ir kažkada tai išsilygins. Mano nuomonė tokia. Gerai, supratom. Gerai, einam toliau. Vieno žodžio, Ignas Jankauskas, grūdų sektorius. Ir po to nori Karolis Šimas. Iš tikrųjų, mes būtent paukštininkystė mes aptarėm, aš įsivaizduoju, kad kitoj savaitėje ministerija jau bus konkrečiai, sakykim, pateiks mums tą scenarijų, kaip tie pinigai gelbės, nes šiandien tai yra tik tais pinigų pateikimas, bet scenarijaus mes dar nematėme, greičiausiai, ko gero, ministerija dar jo neturi. Tai prašome, grūdų sektorius, kiek aš žinau, ten problemas greičiausiai yra bankinės finansai. Jo, yra įvairių iššūkių, bet pagrinde taip, tai sveiki kaimo reikalų komiteto nariai, kiti dalyviai, tai mes grūdų augintojų asociacijoje padarėm apklausą ir šiandien yra vaizdas toksai, kad buvo vienas iš klausimų, kaip vertinate pasėlių būklę, tai 98% žemdirbių atsakė, kad pasėliai yra geri arba labai geri. Ir drėgmės kiekis yra dirvožemį didesnis negu pernai, nors kritulių kiekis skiriasi nelabai smarkiai, bet karštis nėra toks geras. Tai šie atsakymai rodo, kad potencialo šiemet yra, jo labiau, kad kaina yra pakankamai neblogam lygyje ir pati gamyba nėra sulėtėjusi. Tai mes iš to darom prielaidas, kad šiais metais yra pagaliau galimybė atsigriebti bent jau gamyboj ir generuojant pajamas po paskutinių 3 labai prastų metų. Tačiau viskas būtų gerai, jeigu ne rizikos. Diskutuojant su nariais, tokiu klausime narių, kokias matote pagrindinės rizikas, tai jos yra tokios. Matom, kad yra ankstinami atsiskaitimai už trašas, ir matom riziką, kad bus vėlinamas atsiskaitimas už žemės ūkio produkciją. Tai rodo, kad mums susikurs tam tikras apyvartinio kapitalo trūkumas, nes atsiskaityti už trašas, už kurias su kuriom pagaminti grūdai, reikės žymiai anksčiau, už pačių, kada kol ateis atsiskaitimai už grūdus. Ir šita situacija neramina. Ir mes matom signalus iš bankinio sektoriaus, kad finansavimas smarkiai griežtėja pačiom įmonėm ir greičiausiai, kad jos susidurs su apyvartinio kapitalo trūkumu. Tai todėl atsiskaitinės tik tais tada, kai pačios gaus atsiskaitimus, o kaip su jom bus atsiskaitoma, vėl kitas klausimas. Per paskutinius 2 metus, čia pacituosiu mūsų tokį labai žinomą žemės ūkio žmogų, tai Rokiškio aliejinės nebeliko, Agrosfera bankrutavo,
natūralus pluoštas irgi ant nemokumo ribos, tai kas toliau? Žodžiu, per paskutinius metus mes suskaičiavom, žemdirbiai vien dėl neapmokėtų sąskaitų iš įmonių prarado apie nuo 5 iki 7 milijonų eurų. Vien grūdų sektoriuje. Tai yra tikrai pakankamai reikšmingos sumos. Ir mes taip modeliuojam, kad sąlygos kaip ir geresnės, bet dar kol kas tas COVID poveikis grūdų sektoriui nepasireiškia, dėl to, kad tiesiog dėl sezoniškumo pinigai pradės judėti tik tais rudenį ir tos rizikos yra. Tai mes matom labai konkrečią galimybę ir dar turim iš tikrųjų nemažai laiko šitą modelį gyvendinti. Žodžiu, šiandieną veikia licencijuotų sandėlių sistema, bet Lietuvoje yra licencijuoti berods tik tai du sandėliai. Tai yra Jonavos grūdai ir mūsų ūkio. Čia mes patys grūdų augintų asociacijų įdėjom pastangas, licencijavom sandėlį, praėjom procedūrą. Procedūra iš pirmos pažiūros nėra pakankamai sudėtinga, bet iš kitos pusės tai truko apie pusę metų. O licencijuotas sandėlis suteikia galimybę ūkininko sandėlyje esančius grūdus įkeisti bankui su garantija. Tai žodžiu, bankas yra garantuojamas tų grūdų kokybę ir tų grūdų išsaugojimą. Tai yra draudimo kompanija, apsidraudžia ūkininkas nuo draudžiamų įvykių, nedraudiminius įvykius draudžia garantijų fondas. Garantuoja. Ta sistema kaip ir nebloga, ją būtų galima naudoti. Tačiau būtų modelis toks, grūdai, kaip ir sakiau, susipilami į sandėlį ir kol yra laukiama pirkėjo, jie finansavimą yra gaunama įkeičiant tuos grūdus. Tai finansų įstaiga suteikia tą kreditą, už kurį žemdirbys atsiskaito, už trašas jau už grūdus sumaišiau. Na ir parduodamas grūdus žemdirbys padengia kreditą. Atrodo, sistema pakankamai paprasta, bet mums tam, kad spėtume iki vasaros galo, kada prasidės jau grūdų pilimas į sandėlius ir atsiskaitimai už trašas, ir kitus, ir lizingai, visi, viskas grūdų sektoriui yra rudenio laikotarpį nukelta, visi mokėjimai prasidės būtent tada ir bankam lygiai tas pats. Ir mes siūlom šiuo periodu išskirtinai taikyti su paprastinta sandėlių licencijavimo procedūra. Tai ten reiktų ją tiesiog atsisės mums išdiskutuoti, žinom, tos sudėtingus momentus. Reikėtų licencijuoti kuo daugiau tų sandėlių su paprastinta procedūra. Ir reikia, kad Lietuvos bankas pakeistų koeficientą įkeičiamiems grūdams nuo esamų 40% iki 90%, nes iš tikrųjų tai yra garantijos lygmens klausimas, nes šiandieną atsargų koeficientas yra tik 40%. Tai kaip pavyzdys, jeigu jūs sandėlį turite grūdų 100 tūkstančių eurų, jūs maksimaliai galite pretenduoti tik 40 tūkstančių eurų finansavimą. Nors tie grūdai yra pakankamai likvidus. Tai mes siūlom, kadangi tai yra būtų su valstybės garantija netgi išsiskaičiuoja bankui iš kapitalo, tai mes siūlome, reikėtų, kad Lietuvos bankas priimtų atskirą nutarimą, pakeistų savo taisyklės ir kredito įstaigom leistų taikyti 90% įkeitimo koeficientą. Ir iki to laiko, kol mes kursime tą sistemą, vykdyti konsultaciją su finansų sektoriumi, nes mes matom, kad iki šiol garantijų fondas yra sukūręs tikrai ir labai gerų priemonių, tačiau nemaža dalis jų stringa būtent bankų sektoriui. Tai aš lygiai tą patį sakiau ir toje ekonomikos grupėje, kad priemonės, kurios eina per finansų sektorių, per bankus, jos visada stringa dėl to, kad bankai pamato krizę, užsidaro langines, užmeta ant durų uždarytą ir finansavimo sustoja. Ta situacija mes turim ir dabar. Tai iš tikrųjų reikėtų labai tas konsultacijas glaudžias daryti ir kad pritaikyti tą sistemą prie jų poreikio ir kad ta sistema pasijungtų. Tokiu būdu mes sugebėtume išvengti to apyvartinio lėšų trūkumo. Ir tam tikrai turim laiko. Tai vat čia reikėtų, toks mūsų pasiūlymas yra. Ir taip pat reikia atkreipti dėmesį į tai, kad jeigu yra kuriamos priemonės, pavyzdžiui, palūkanų kompensavimo, ten grūdų sektorius paprastai nepapuola, nors irgi akivaizdu, kad su apyvartinio kapitalo trūkumu susidurs. Ir, kaip pavyzdys, grūdų augintų asociacijoje yra nuo 30 iki 40%, tai vidutiniškai sandėliavimo potencialas, tai tokios sumos būtų pakankamai nemažos ir ta pagalba reikšminga, bet jinai tikrai neišgelbės viso sektoriaus, todėl
tikrai kviečiam galvoti, jeigu yra kažkokios palūkanų kompensavimo schemos, tikrai neužmiršti to grūdų sektoriaus, grūdų kooperatyvų, ir tas nuolat yra daroma. Tai va, toks trumpas būtų pasisakymas, turim konkrečią priemonę, reikėtų ją sugebėti išvystyti. Tikiu, kad ten reikėtų dar ir pinigų perskolinimui, kad nereikėtų naudoti savo kapitalo, tai tas greičiausiai irgi paskatintų. Ačiū. Taigi, gerai, supratome, vieno žodžio, čia yra ateities tik problemų. Šiandien dar jau kaip reikia ir dirbti. Reikia sudėlioti, aišku, gerai, išklausim, čia atitinkamai ir Žemės ūkio ministerija turi tam tikrą uždavinį per paskolų garantijų fondą, aišku, šitas dalykas klausimas ir čia vėl atskira kalba, ko gero turėtų būti banko sistemoje su bankininkais. Ir iš tikrųjų šiandien, ko gero, mes nelabai čia kažką galim pasakyti. Dar, kiek aš žinau, nori tuo pačiu klausimu, ko gero pasakyti, Karolius Šimas. Ačiū visiems susitikti žodį, Karolius Šimas, Grūdų perdirbėjų asociacija. Aš gal tai papildyčiau Igną, nes problema yra panaši tik tai gal kitų kampų ir aš tik tai papildyčiau jūs, pirmininkė, kad problema ne ateities, problema yra praeities. Nes praėjusi 2 metai sausros padarinių praktiškai jokių priemonių taip ir nebuvo imtasi, nors mes ir Žemės ūkio ministerijoje patys vaikščiom pagalbą siūlymės, dėjom pastangas, kad būtų sukurta kažką draudimo sistema apsaugoti nuo sausros. Šiai dienai formuojasi 3 sezoną sausra ir šiai dienai nėra jokių priemonių vėl ūkininkui ar visai grandiniai būti saugiai, nors problemas jau sakėme 2 metus. Taigi, esminė problema šiandien yra bankinis sektorius, arba kitaip sakant, apyvartinio finansavimo trūkumas, kuris susiformavo iš dalies iš paskutinių kelių metų. Mes skaičiuojame, kad prieš 2 metus praradom 1,5 milijono tonų, ar 2 milijonų, pernai milijono tonų grūdų kaip sektorius. Tai viskas sudėjus, augalininkystės sektorius neteko 0,5 milijardo eurų pinigų šitoje visoje grandinėje. 0,5 milijardo eurų trūkumas vien tik tai be jokio augimo tiesiog dabartiniai situacijai. Tai kas tą situaciją finansuoja? Šiandien išgirdome ministerijos pristatymą planą susijusią su koronos virusu, COVID-u ar aplamai su žemės ūkio situacija. Ar jūs matėte augalininkystės sektoriuje? Visiškai augalininkystės sektorius ar grūdų sektorius tame plane nepaminėtos. Tai aš truputėlį nesuprantu, ar nebestovaujamas dalis sektoriaus yra, ar augalininkystės sektorius stovaujamas kitų ministerijų tampa, ar nematomos problemos, kurios yra pas mus. Taip, mūsų problema nėra kaina, jinai yra gan aukštoka, bet problema yra kas, kad aukšta kaina, jeigu ūkininkas netenka 30% derliaus, tai 20% kainos padidėjimas nieko nesprendžia. Ir tada susiformuoja didelė visa grandinės problema, kad bankai nebetiki šito sektoriumi, o šito sektoriaus bankai ir iš vis nefinansuoja. Jie finansuoja tik tai žemės ūkio technikos įsigijimą, finansuoja žemės pirkimus, apyvartinėms lėšoms pinigų neduodama. Apyvartinių lėšų problemas spręsdavo perdirbėjai, supirkėjai, kurie užstatydavo savo turtus, savo įmonės ir imdavo didelius kreditus, kuriuos vėliau amansuodavo ūkininką ar prekinį kredito atidavimą duodavo, ar anksčiau mokėjimą pasiūlydavo ūkininkų išparduotus grūdus. Mes šiandieną atvirai sakome, kad po dabartinių pastarųjų kelių savaičių pokalbių su bankais, kaip atrodys mūsų apyvartinių lėšų krepšelis bankuose, bankai mums informuoja, kad nuo įmonės didžiojo situacijos mažės nuo 10-30% mūsų patys portfeliai bankuose. Tai ką tai reiškia? Reiškia, kad mes 10-30% turi mažiau pinigų finansuoti ūkininką. Tai jeigu mes nefinansuojam apyvartos, tai reiškia, augalininkystės sektorius neturi pinigų susimokėti. O problema yra kur? Problema yra gal pieno sektoriuje ir kituose sektoriuose yra pastovumas, kai pienas pagaminamas kas mėnesį realizuojamas, parduodamas ir panašiai. Mes derlių gauname vieną kartą metuose, kadangi kainos yra aukštos, ūkininkas praktiškai 80-90% derliaus parduoda rugpjūčio mėnesį. Tai reiškia, kad mes supirkėjai turime visą Lietuvos derlių supirkti, kas sudaro nuo 1 milijardo iki 1,5 milijardo pinigų. Tokių pinigų turbūt joks sektorius neturi prafinansuoti vienu ypu, o produkciją parduodame ir eksportuojame visus metus. Tai ką tai reiškia? Reiškia, įstatymas mus įpareigoja sumokėti per 60 dienų, po įstatyminiai aktai nutarimai per 30 dienų 50%, o kai pačią produkciją tik eksportuosim po pusės metų, ar net pradėsim perdirbti po pusės metų,
Tai tą bankinį sektorių mes matom kaip didžiausią iššūkį ir jeigu susiformuos 3 metai šilės sausra, tai iš tikrųjų bus liūdna, nes mes tikrai net ir negalėsim net ir trašų pravansuoti iš viso, kad kalbos gali nebelikti sekančiam sezone. Ir šiandieną tos uždavinius reikia spręsti, sprendimo būdus mes matom tokius, kad tikrai niekas neįsteigs greitai nei valstybinio banko, nei naujų bankų atsiras krizės akivaizdoje, nei kažkoks neatsiras specialios paskirties fondas. Realistiškiausia būtų iš dalies, ką Ignas minėjo, tai yra ar Invega, ar Žemės ūkio garantijų fondas, plėsti jo ribas, per šį instrumentą įlieti daugiau pinigų, valstybė vienintelė gali pigiai šiandieną pasiskolinti. Verslas leisdamas ne iš bankinio sektoriaus obligacijas skolinasi prieš krizę už 5-15 procentų, po krizės turbūt bus 10-20 procentų. Tai teoriškai tokių pinigų kaina yra per brangi, mes negalime tokiam kainomis skolintis. Gerai, supratome pačią esmę. Tai aš tik pačiai pabaigai, esmė yra tokia, kad jeigu garantijų arba Invegos paslauga būtų plečiama ir jeigu valstybė pasiskolinti papildomai pinigų ir įleistų per šį instrumentą ir tos garantijos būtų kaip užstatas bankui, arba bankai galėtų su tikslinė paskirtimi išplatinti tokią pinigų kiekį, aplamai visam žemės ūkį, tai spręstų ir kitus sektorius, ir paukštininkystės, ir mėsos pramonės sektorius, nes visų problemų esmės sprendimas yra apyvartinių lėšų trūkumas, kuris leistų mums patyrus nuostolių, bet išgyventi. Tai ačiū Jums labai. Gerai, tvarkoje išklausime, iš tikrųjų šiandien kažko mes ko gero neįspręsime, šiaip norėjo Alfredas Nausėda ko gero žodį tarti ir Juozas Baublys, kaip matau. Taip, noriu. Alfredai. Jo, kalbu, dabar atsiprašau, gal biškėlį pavėluotą temą, bet mes labai tokia įdomi situacija, man sunkiai suvokiama, mes reiškia, skatinam ar neskatinam, ar leidžiam, ar nedarom kliučių, reiškia, Lenkijos produkcijai, turiu pasakyti, paukštienai įvežti į Lietuvą, o tuo tarpu 11 milijonų leidžiam saviškius į sandėlį. Nu, kažkaip man nesuvokiami dalykai, tai jeigu aš turiu savo, tai aš neperku iš kito. Tai ar mes šito dalyko negalim reguliuoti veterinarijos pagalbą, ar dar kažkieno. Dabagi sienos uždarytos yra, nu kažkaip taip gerbkim savo gamintojus. Aš tiek. Nu, ko gero šitoj vietoj tikrai mes tos problemų šitaip neišspręsime uždarydami sienas, nes ir mūsų ko gero produkcija turi išvažiuoti, jeigu visi vienas nuo kitų užsidarinėsim, turėsim problemų. Juozas Baublys. Aš labai trumpai tik tai norėjau sureaguoti į grūdų asociacijos, reiškia, pristatymą ir paminėta, kad, reiškia, šiemet užtenka drėgmės dirvoje ir kad reiškia, sausros nėra. Tai, reiškia, supirkėjų atstovas aiškino, kad tikrai nusimato treti metai iš eilės, tiek pernai dalyje Lietuvos buvo didelė sausra, nebuvo įmanoma nuimti derliaus, tiesiog liko jisai viskas apartas, sulėkščiuotas ir šiais metais jau dalyje Lietuvos tikrai prasidėjo sausra. Tai yra, apie tai mes turėtumėm kalbėti ir žiūrėti, kaip pagelbėti tai dalį Lietuvos, kurie treti metai tikrai kenčia. Tai aš suprantu, kad ne visa, kada Lietuva ta reiškia paliesta, tai dėl to yra ir nekalbama, bet vis tiek turi rūpėti kiekvienas ūkininkas, kiekvienas regionas. Tai va tiek norėjau atkreipti dėmesį. Gerai, tvarkoj. Grįžtame atgal prie mūsų kitų klausimų. Dabar dar aš pamėginsiu už šiek tiek keliais žodžiais peržiūrėti būtent mėsos sektorių, nes mėsos jautieno sektorių yra skirta 20 milijonų. Kas iš mėsos sektoriaus norėtų pasisakyti? Mes pirmininkę, čia smulkaus vidutinio verslo taryba Nijolė Uinskienė. Ar galėčiau truputėlį pakomentuoti apie atsiskaitimus labai trumpai? Kurios su grūdų sektoriaus čia? Aplamai kalbant, kadangi... Gerai, pabandykite. Aš norėčiau akcentuoti, kad smulkus vidutinis verslas jau senai savo įvairiuose posėdžiuose mes svarstom atsiskaitimo problemą. Lietuvoje yra vis dėlto įstatymas, kuris reglamentuoja atsiskaitimo tvarką. Vienok nėra tam įstatymė
prievolės. Tai yra dviejų ūkinių subjektų arba valstybės nutarimų, sakykime, 2 mėnesiai, 3 mėnesiai atsiskaitimo. Nu taip kitose valstybėse nėra, kadangi jeigu mes laiku neatsiskaitom, pradedant nuo valstybės, sakykime, atsiskaitimų, tai baigėsi tuo, kad vienas kitam verslas yra skolingas ir to atsiskaitimo iš tikrųjų vėlavimo ir apyvartinių lėšų trūkumo jau Lietuvoje senai reikia šitą klausimą tvarkyti. Jeigu yra kitose valstybėse mėnesis laiko atsiskaitimam, per mėnesį laiko nesiskaitai, toliau yra sankcijos. Tai yra savavališkai, savanoriškai turi sumokėti savo partneriui procentus. Ir tie procentai iš tikrųjų yra dideli. Tai kiekvienam nėra noro laikyti svetimus pinigus arba už tos pinigus daryti kitus darbus arba kažkur kitur investuoti. Tai jeigu šita tvarka ir pas mus Lietuvoje atsirastų, tai man atrodo, kad ir tie bankiniai įvairūs dalykai būtų gal ne tiek aktualūs. Tai apyvartinės lėšos judėtų tada pradedant nuo valstybės ir baigiant ūkinės subjektuose. Kaip pavyzdžiui, su Vilnium kažkada atsitiko. 1 milijardas su kažkiek yra įsiskolinimų padaryta darbų kam? Verslui. Tai aišku, kad viskas vėluoja ir atsiskaitimai, ir mokesčiai, ir visa kita. Tai va šitoj vietoj čia ne tik tai žemės ūkio ir perdirbimo, ar sakykime, augintojam, bet tai yra visam Lietuvos ūkiui, pradedant gamintojais, baigiant perdirbiniais, prekybininkais ir taip toliau. Ačiū. Gerai, supratome, gerai, dėl mėsos sektoriaus jautiena. Yra kažkas sakant, 20 milijonų skirta. Labą dieną, Mindaugas Kinderis, Lietuvos mėsinių galvijų augintojų ir gerintojų asociacija. Tai labai dėkui ministerijai, kad atkreipė dėmesį, kad ir jautienos sektorius susiduria su sunkumais. Kažkaip baudas ir kitos ženkliai, dalis skambina šiek sugetikimai. Ar Alio. Geriau dabar? Va. Blogas ryšys. Ar girdite, alio? Taip, bandykit, kalbėkit. Ar girdit, alio? Girdim. Tai va, kainos krypsios ženkliai ir tiesiog norėtume ministerijos paprašyti, kad jie įtrauktų ir mus į tas derybas ir planavimus paramos, kad galėtume, šiandien kartą išgirdom, kad numatyta 20 milijonų, nei kaip, nei kur skirstama bus, nieko nežinojom. Tai toks trumpas prašymas būtų ministerijai. Gerai, tvarkoj, supratome, vieno žodžio toliau dėl tai, jautimo. Pirmininkė. Gal tegul, nu, tada vat, Anužis jisai žino, kokią sistemą naudos dėl mėsinių galvijų, tai tegul, vat, ko ir prašo asociaciją. Ar ministerija žino, nes aš kaip suprantu, jie turi. Žino? Nu kągi, Karoli, klok, ką žinai? Tai žiūrėkit, aš galbūt pasinaudosiu tuo patarimu, ką ir gerbiamas kolega iš atstovaudomas mėsininkų asociaciją kalbėjo, tai tikrai mes kalbėsime su sektoriais atskirai ir tikrai visas tas detalės aptarsim, kad ta parama, kuri yra skirta perdirbimo sektoriai, kad jinai būtų tikrai naudinga. Tai aš siūlyčiau, kad mes tikrai galėsim su jais visais tikrai pabendrauti. Supratom. Gerai, einam toliau. Skaudžiausias, ko gero, vienas iš aštriausių dalykų šiuo metu vykstantis yra pieno sektorius. Kiek aš žinau, ministras, ko gero, atvažiavo visas įmonės, pasižiūrėjo, kokia ta situacija yra. Na, kaip juokaujant, sako, ministras pasiekė Žemaitijos pieną ir iš karto ekologiniam pienui ryškiai nukrito kainos ir plus dar gazdinimas, kai iš viso jis bus neperkamas. Iš tikrųjų, tos žinios, kurios ateina šiandien iš ūkininkų, nu, jos nėra džiuginančios. Dabar aš norėčiau vis dėlto Egidijų Simonį išgirsti, nes pieno sektoriui yra skirtas 120 milijonų. Ir iš tikrųjų, kaip, na, sakykim, šiandien su tokiais pinigais bus galima išlaikyti kainas bent jau praeitų metų lygmenį. Sveiki, kaimo reikalų komiteto nariai, sveiki, kolegos. Labai pritarčiau Dariui ir Algiui, kurie prieš tai kalbėjo, kad paskutinę minutę kuriamos schemos, kurios nėra ir nebuvo derinamos su mumis,
ministras, kad apsilankė pieno perdirbimo įmonėse, buvo pristatinėjama visa situacija, kokia yra dabar ir pasiūlymai, tačiau buvo pasakyta, kad viskas yra nuspręsta, kad parama eina perdirbimui. Mes šimtą į kartą gal kartojame, kad perdirbimui paramos nereikia ir mums prašome jos neduoti, duokite žemdirbiams. 120 milijonų iš tikrųjų labai didelė suma. Tai išeina, sakykim, lyginant su Latvija, kuri pagamina dvigubai mažiau pieno, 10 kartų didesnė suma. Latvija skyrė 12,5 milijonų pieno sektoriui. Jeigu žiūrėti iki metų pabaigos, tai išeina po 11-12 centų už kilogramą pieno sumokama suma, 120 milijonų. Ir dabar nesuprantamas noras brukti perdirbėjams tą paramą, kad jie dar per tarpininkus, dar per kažką, kažkaip tai išmokėtų. Tai mes matome šitoje vietoje politinės ambicijas, arba laukiami kažkokie dividendai, arba pritaikoma vienai ar kitai įmonei, kurios šiuo metu dirba neefektyviai, arba negali normaliai dirbti, pritaikoma schema, kad būtent jas paremti. Tai mes dar kartą kartuojame, paramą skirkite žemdirbiams. Ir nesuprantame, kodėl žemdirbiai atsisako 12 centų už kilogramą ir turi laukti birželio mėnesio ar dar kažkada, kada bus mokama. Pirmininkė, aš galiu pasisakyti. Alio. Kazis Matevičius. Taip. Taip, iš tikrųjų, kodėl jūs perdirbėjai nori dabar tų senų schemų? Aš dabar pasakysiu ir atsakysiu. Ir suprantama, aš palaikau ministro poziciją, nes iš tikrųjų jūs privalėsit mokėti pagal pereitų metų kainas. Kokios buvo balandį, tokias kainas įsipareigot. O jūs tiek, kiek pieno supirksit, jums tiek bus ir kompensuota. Žemdirbys nebus apgautas. Jūs visą laiką, man teko irgi dirbti kaip ministru, skirkit žemdirbiam, žemdirbiam jūs kainas numušat ir praktiškai tas žemdirbys nieko negauna. Dabar pabandysim kitą schemą. Ir čia yra teisingas žingsnis, nesutinka ten jūsų tik vieną įmonę, kiek žinau. Vienu žodžiu, šitą schemą tikrai bus politiškai ir aš matau ekonomišką ir naudą ir patys pieno gamintojai tikrai palaikys. O jeigu jūs nenorėsit tų pinigų, tai prašau ir neimkit. Bus kas nuperka tą jūsų pieną ir negazdykit, kad jūs pieno nedėsit. Taip kad vienu žodžiu reikia naujų metodų, nes anie iš tikrųjų nepasiteisinė. Pasižiūrėkite į 2003 metus, kada buvo finansavimas paskirtas įmonėms. Viskas pažiūrėta ir jūs tikrai ramiai, tikrai nepataikausim atskirom grupėm arba atskirai vienai įmoniai. Čia ne atskira viena įmonė, čia yra visos įmonės skyrus pienas ir Marijampolės pieno koncernas. Mano nuomonė yra tokia. Gerai, tvarkoju. Ar galima pabaigti? Taip. Buvo pristatyta schema, ta prasme, variantas, kaip galėtų būti remiama premjerui. Premjeras paminėjo, kad 2003 metais, kada buvo toks pats variantas siūlomas ir tada subankrutavo kelius įmonės, Žemaitijos pienas prisiteisė nuostolius keliasdešimt milijonų, tai lygiai tas pats ir dabar laukia. Plius. Gerai, supratome. Negalės konkuruoti įmonės su lenkiškais atskirtais tautais. Taip, klausau. Gerai, tvarkoj. Dabar aš noriu vis dėlto perduoti žodį kitai pusiai, būtent pieno gamintojams. Ir kas šiandien, sakykime, iš socialinių partnerių gali kalbėti šito klausimu? Gal žemės ūkio rūmų pradžiai? Ar... Tai gal Jonas Vilionis, ar Jono Vilionio nėra? Ar galėčiau aš? Gerai. Prašau. Aš palaikyčiau. Palaikyčiau ir buvusiam. Poziciją. Ir dabartinio ministro poziciją. Kad dabar pabandyt kitą schemą. Nes mes, kai turim vidinį vartojimą, žiūrim... Sienos Lenkijos susidarė. Vartojimas yra išaugęs. Maža dalis eksporto tai yra. Mes remdami pienininkus tokiu būdu senu metodu paprasčiausiai remiam Latvius ir Estus. Niekada neremėm ir neremsime. Remet, netiesiogiai. Egidijau, remet, netiesiogiai remet. Ir dabar dar pradėjo važiuos pienas iš Lenkijos. Tai pabandom taip. Jeigu įmonė patiria nuostolį,
už eksportą pažiūrim ir tada kompensuojam iš to fondo. Vidiniam vartojimui niekas nekrito. Parduotuvėse lentynose kainos nei trupučio nekrito. Netgi kai kurie produktai dar pabrango. Čia problemos su vidiniu vartojimu nėra. Yra su eksportu. Tai tada tą eksportą ir paremkim. Eksportas yra ne dėl kažkokių tai kitų priežasčių, yra COVID pasekmė, užsidarė sienos ir tada pabandom paremti, kodėl jūs bijot tos schemos, nenorit parodyti, ką darot, kai vyksta krizė ir kaip visą svietą apgaudinėja. Mes nieko neapgaudinėjam. Kiekviena įmonė yra tikrinama kiekvienais metais, todėl kad yra Nasdaq biržoje kotiruojamos ir turi būti tikrinamos ir jos visos yra patikrintos ir viskas labai skaidru ir aišku. Jeigu kalbame apie schemas tokias, ką jūs siūlot, tai pritaikyta lieso pieno miltų arba sausų pieno produktų gamybai, todėl įmonės, kurios gamina kasdieninius produktus, kurie važiuoja vartotojams, ar ne, jų negamins. Gamins miltus, dės į sandėlius tam, kad pasidengti nuostolius. Tai čia mes matome, kad yra kai kuriom įmonėm labai naudinga schema ir už tai prieštarauja. Gerai, supratau, šitoj vietoj čia ginčas vyksta, kaip ką remti ar žemdirbius, nes šiandien yra pinigai skirti. Ką remti, ar žemdirbius, ar perdirbėjus. Man svarbiausia, nesvarbu, kokiu principu, svarbiausia, kad žemdirbiams kainos būtų ne mažesnis, kaip praeitų metų lygmenių, būtent pagal periodą, sakykime, pagal mėnesį. Jeigu mes šitaip sutarėm, tada gali variantai būti abu, bet, vienas yra bet. Kadangi šitoj vietoj dažniausiai įtarėme, kad perdirbimo įmonės gudrauja ir nori šitoj vietoj kuo daugiau užsidirbti, tai būtent jos turi pagrįsti, kodėl kaina nukrito tiek ir tiek. Jeigu šitas pagrindimas yra butaforinis arba, sakykime, išgalvotas, tada turėtų būti įmoniai, kuri gauna arba, sakykime, jį pažeidžia tos žaidimo taisyklės, sankcijos. Tai yra sankcijos nuo jos apyvartos. Tai tada galbūt tas drausminimas bus. Nes šiandien mes ar vienai par kitaip, pat perdirbėjams duodam pinigus, jau iš Simonių žodžių suprantam, kad perdirbėjai tarp savęs dabar pradės dėl tų pinigų peštis ir vienas į kitą padavinės į teismus, tam tarpė valstybė. Nu, iš tikrųjų, kažkaip keista yra. Aišku, jeigu žiūrint paraidžiui, tai tikrai šiandien, sakykim, būtų remti žemdirbius tiesiogiai, tada tarsi importuojamas pienas nebūtų remiamas, bet kaip jis bus pagristas, sakykime, jų išlaidos šitoj vietoje, eksportoje, visa kita, va čia yra klausimas. Ką gali apie tai pasakyti Egidijus Simonis? Ar iš tikrųjų šiandien, na, įmonės, kurios prisims tą, sakykime, jeigu jos nesažiningai elgsis, tikrai sutiks su tuo, kad bauda joms tada būtų skiriamos nuo apyvartos? Įmonės niekad nesipeša tarpusavį dėl pinigų, fiks pinigų, kurie skirti ne mums. Jie skirti yra žemdirbiams. Dar kartą kartuojam. Viso Europoje skiriamos lėšos žemdirbių palaikymui. Ir skirti perdirbimui už kažkokias fiks schemas, kažkur kažką darė, plus įsijūs nesamoningas kalbėjimas apie latviškos, estiško pienų paramą. Ten paprastai, nieko nesiginčinami, paėmė patvirtinų paramą žemdirbiams. Lenkai, pasitvirtinų paramą žemdirbiams, nieks nesiginčina. Mes ginčinamės, jau 20 metų šitame sektorėje dirbu, kiek susitinkam visą laiką apie kainas ir mitų iškėlimai. Pasiėmė pinigus, pasižiūrėkite, skaidres rodė ministrui, nenorėjo net žiūrėti. Rodėm skaidres, kaip kaina koreliuoja produktų biržinių su pienų kaina. Ir praeitam susitikime, kada kalbėjom, pasakiau, kad 15 metais pasuteikta parama, kainos sustojo kristi. Kada buvo kaina 2016 metais suteikta parama balandžio mėnesį. Kaina sustojus buvo, o kada suteikta rugpjūčio mėnesį antra parama, kaina kilo, todėl kad nepriklauso ar suteikta parama ar nesuteikta. Viskas priklauso nuo rinkos ekonomikos. Įmonės dirba rinkos ekonomikos sąlygomis. Ir tas ribojimas ar kažkam davimas ir nedavimas, tai yra iškreipimas rinkos sąlygų. Todėl mes ir nesutinkame. Gerbiamas Egidijau. Ar galiu minutę, Jonas Viderskis? Jonai, dar truputėlį. Jonas Kuzminskas, dabaigiam. Kodėl, gerbiamas Egidijau, paukštienos sektoriui atstovai sako, galima ta parama ne augintoje, o ta parama galima, o pieno sektorius yra terra incognita.
Aš žinau jūsų schemas. Duodat žemdirbiam, duodavot paramą, tai dar didesnė dalim perdirbėjai mažindavo kainą ir krizės metu pelnai būdavo uždirbami žymiai didesni negu įprastais metais. Todėl mes nenorim ir nepalaikom tos schemos. O čia pažiūrėsim, ką padarot eksportui, vidiniai rinkoj problemų nėra, kainos prekystalį yra tokios pat, niekas problemų nėra. Remiam eksportą, o eksportu parodot kiekvienas, ką eksportavot ir tą dalį remiam, lyginant su tom prieš tai buvusiam kainom. Paprasta schema, kodėl jūs to bijot? Labai paprasta. Jeigu aukštininkam priimtina, jum ne. Aukštininkų visai kita struktūra yra. Ir ta visai pati, ta pati, čia neaiškiai. Aš galiu labai paprastai pasakyti, 30% pieno superka Lietuvoje tarpininkai. Jie sumoka žemiausią kainą. Tarp tarpininkai... Bet jie atiduoda jum patiems tą pieną. Jie ir parama ateis į įmonės. Įmonė sumokės tarpininkui, tarpininkas sumokės žemdirbiui. Ir visą laiką, kaip ir dabar, bus įmonės kaltinamos, kad kažkas kažkam nesumokėjo pinigų. Tai baigit tuos žaidimus vieną kartą, jau atsibodo. Na, iš tikrųjų šitą vietą tai ir yra, kad kokie tie tarpininkai bebūtų, aš įsivaizduoju, tame tarpe ir kooperatyvai, kurie parduoda pieną jums, šiandien mes ir kalbam, kad kainą jūs mokėsite kaip ir praeitais metais. Tuos nuostolius, kuriuos jūs patirsite, valstybė kompensuos 120 milijonų. Tai vadinasi, ūkininkas ir gaus tą kainą, kurią jis praeitais metais ir gavo. Kažkaip įdomiai jūs čia bandot sukti, ne viską atiduosi, perduodam ūkininkams, kaip ir logiška būtų, tačiau, ko gero, jūs iškart jau šiandien esat suskaičiavę, kaip ir įvardinutų, 11, kiek čia 12 euro centų, kilogramui pieno turėtų būti parama ūkininkams. Na, aš įsivaizduoju, kai jau ant tiek, ko gero, esat ir suskaičiavę kainų numetimą. Tai vadinasi, iš tikrųjų... Žiūrėkit, Andrėja, labai paprastai, kol ministras buvo mūsų įmonėse, įmonė paprasčiausiai prie ministro paskaičiavo. Jeigu dabar kaglietos kaina 2200, ar ne, parduodam už 2000, vis tiek valstybei kompensuos praradimus. Tai čia schema? Tai čia schema? Ginčiajamės, kai sakant, dėl tam tikrų detalių, aš įsivaizduoju, kad šitoj vietoje atitinkamai jūs dar diskutuosite tiek socialiniai partijai, pieno gamintojai, tiek perdirbėjai kartu su ministerija dėl pačios tvarkos. Niekas su mumis nediskutavo. Pateikite kaip faktą, turėkite ir džiaukitės. Viskas. Pirmininkė, ar galiu trumpai? Gerai, Jonas Viderskis, bendrovė socialinė. Kaip jis tai atrodo iš šalies, šnekat, kai tu esi ir tapai tokiu dideliu tarpininku ir aiškiai tai pasirodo ir matosi, kad yra tikras karterinis susitarimas ir pūsti vieną dūdą, kaip tai būtų jums gal ir gerai gaunant tiesioginius pinigus ir dabar jų imti ir atsisakyti, mum pinigų nereikia. Tai reiškia du dalykus. Arba jūs nenorit pasirodyti praradimų, arba jų nėra. O jūs norit per kainą žemdirbiams du kartus gauti papildomas pajamas. Pieno rinkoje, vidaus rinkoje, ką Jonas Kulinskas sakė, Jonai, Tilzit sūris pasikartotų, per metus pabrango 9,6% parduotuvėse. Fermentinis sūris 7,2, 2,5 riebumo pienas 5,1, praeitą kartą. Didmeninį kainą gerbiamas Jonas. Tai nereikia čia klausyti. Didmeninį kainą nesikeitė. Apie mažmeninę mes neturėjome. Nėra čia blogai, jeigu jūs nenorite įsileisti į savo įmonės, kad pasižiūrėtų ne ministras, o atvažiuoti turėtų dar ir kitos struktūros, tie konkurencijos tarnybą, rinkos reguliavimo agentūrą, ir jūs turėtumėte priimti pinigus ir žengti visi kartu. Jeigu jūs nenorite, viena įmonė nenori, tai reikia padaryti taip žemdirbiams, tai viena įmonė neteikti. O ką jūs šnekate 2003 metus, tai buvo visai kita situacija. Ir iš tų 56 ar 7 milijonų jūs būt labai patenkinti, bet dar jums buvo maža, nu ir teismams sugebėjo atrodyti, ministerija žemės ūkio nesugebėjo savo pasiadvokatauti savo teisininkais, bet buvo tada skaičiuojama vienoda pardavimo struktūra, tiek eksporto, tiek vidaus rinkose. Šiandieną to nėra. Vidaus rinkose viskas tvarkoja su didžiuliais pertekliais, kiek jūs ten su prekybininkais pasidalina pinigais. Ir parta, kad tas sakiau, kad premjeras gyrė ne tuos prekybininkus. Šitą reikėjo girti
kurie dirba kasose ir salėse, o ne tos, kurie pinigus skaičiuoja ir viršpelnius dedasi. Taip, kad sutikit jūs su šito Egidijo vieną kartą prie žemdirbius ir nusiimkit kepurę, nes jeigu jie jums neduos ir pasibaigs tą produkciją, tai ir jums, kai sako, liks iš tų fabrikų pieno ir metalo krūvą. Ir tokio, kai sako, duoda pinigus ir nereikia, reiškia, jūs du kartus gaunat pajamas. Tai iš žemdirbius nuskalpuodami, numaudami paskutinius kelnes ir per pardavimus eksportui. Reiškia, jūs gaunat. Jūs negirdėjot, kodėl. Jūs negirdėjot, kodėl. Reikia, mes pritarėm, tiek gamintojų asociacija, tiek ir mes žemės ūkio bendrovių asociacija, tiek pati taryba mes pritarėm. Ir ką sakė Sarkevičius, šiandieną ministro Palionio tiems darbams ir vyriausybės tiems darbams reikia kuo greičiau tuos reikalus įspręsti ir prašyti ministerijos, kad jau jis, kai sako, penktadienį turi būti Briuselyje ir jeigu reikia unifikuoti, sako, padarė Latvijai. Trečiadienį priimė, ketvirtą penktadienį jau susiderinę buvo su Briuseliu. Tai čia reikia, bet daugiau čia pasavę ginčiomis, negu būdomi ką padarė. Tai Egidijau, tikrai jūs esate neteisus ir nesupausite taip po viešai žemė. Ačiū už dėmesį. Gerai, tvarkoj, Sigitas Dimaitis, Žemės ūkio rūmai, ir šiandien aš matau, kad čia aišku sprendimų kažkokio nebus, ką mes galėtumėm pasiūlyti, čia labiau yra darbas būtent tai ir pačiai ministerijai, bet jaučiu tai, kad šiandien įmonės nenori parodyti realios situacijos, ar iš tikrųjų kokie tie nuostoliai pas juos yra ir kokius juos reikia dengti. Gerbiamas Andrėjau, prašau neiškraipyti kalbos ir klausyti, ką aš sakiau. Mes įsileidžiam visus, įsileisime šau, man žodį sutikė, kodėl jūs mane ignoruojate. Gerai, ačiū pirmininkė, sutiktą žodį. Klausau aš mūsų diskusiją, kaip sakė, viso komiteto posėdį, ir man toks, gimė toks juokas. Ar mums nereikėtų grįžti 30 metų atgal ir kad perdirbimas taptų valstybiniu? Tada turbūt visos problemos įsispręstų. Nes visi dabar, kaip sakant, nelaimingi ir kaldra į savo pusę tampo. Dabar gerai skiria valstybėje pinigus, bet iš tikrųjų tai, kaip mes girdėjome, kaip Karolis sako, jie yra tik suplanuoti, bet nėra dar skirti. Dar finansų ministerijos nepatvirtinta, sakysim, pavyzdžiui, tie pienui 120 milijonų, tai gali būti, kad gali bus ir kitaip. Aš tiesiog visam šitam reikale pasigendu tokio ilgalaikio nuoseklaus požiūrių, kai bus. Gerai, nugausime 120 milijonų. Tai bus, nu ten iki kada, iki lapkričio, gruodžio mėnesių. Bet kalbama, kad ta pandemija gali tęstis neaišku kiek, netgi kol bus sukurta vakcina. O kas toliau? O ką darysime toliau? Tie pinigai pasibaigs ir daugiau jų ko gero negali būti. Ir apskritai pasigendu viso to pieno sektoriaus struktūros analizės. Kaip vienas gerbiamas žmogus Mykolas Aleliūnas sakydavo, mes varom kaip kainų muzikantai iš klausos. Todėl tam reikia pasitelkti specialistus, pasitelkti ekonomistus, mokslą ir gerai įsianalizuoti pačią struktūrą, netgi pagal kiekvieną įmonę. Dabar, taip jeigu populiariai sakant, reiškia, kas buvo parašyta, vat, praeitam posėdį gerbiamas Karolis, ar kas minėjo, kad reiškia, mes importuojam 37% pieno ir eksportuojam 54% produkcijos. Tai yra, reiškia, pieno mes gamyboje vietinio naudojam bendroji struktūrai 63% ir vidinis suvartojimas 46%. Reiškia, perskaičiavus vietinį pieną 27% mes eksportuojame ir lygiai taip pat eksportuojam 27% iš įvežto pieno, į latviško ir estiško. Dabar, aišku, mes į Latviją ir Estiją išvežam taip pat ir produkciją, mūsų prekybos tinklą išveža. Kiek išveža, mes tiksliai nežinom, bet aš taip čia filosofuoju maždaug pagal gyventojų skaičių Latvijoje ir Estijoje, tai lietuviško eksporto, ta prasme, to įvežto pieno eksportų į kitą šalis, sakysim, lieka net tiek jau daug. Todėl, reiškia, mes turime išsianalizuoti
reiškia, to eksporto struktūra, kas ir kur parduodama. Kur parduodama pelningai, kur mažiau pelningai. Ir tada mes matysime, kuriai čia vietoj yra problema. Galbūt yra problema kažkieno noras pasipinigauti, sakysim, naudojantį situaciją, juk visada atsiranda norinčių puotauti maro metu. Toliau mes turėtume įsianalizuoti pagal kiekvieną įmonę. Kiek jinai pieno importuoja, kiek vietinio naudoja, kokia gamybos struktūra, ką jie gamina, ką paduoda vietiniai rinkai ir kiek eksportuoja. Tada mes žinosim labai aiškę situaciją ir žinosime galbūt, kokiu čia vaistų turėtume imtis. Kitas dalykas, aš pažiūrėtas priemonės, kurios pasiūlytos, ar ne, nu, sakysime, be pinigų daugiau mes nieko naujo ir nepamatėme. Bet vėlgi mes neišgirdome akcentavimo dėl pasaugojimo. Tai jeigu šiuo metu, tarkim, yra nepelninga parduoti sviestą arba pieno miltus, bet, kaip sakant, nepelninga paduoti tik dėl to, ne dėl to, kad daugiau rinkoje yra. Aišku, ten vyksta ir biržos spekuliacijos įvairios, bet nepelninga dėl to, kad užsidarė rinkos, bet jos atsidarys. Tai reiškia, tai mes turėtume, kaip sakyti, išlaikydami kainas, būtent akcentuoti tą pasaugojimą. O tam reikia dirbti aktyviau ministerijai, ministrui aktyviau dirbti, kviečiant į pagalbą, sakysime, ir kolegas iš kitų šalių, derinantis, tai daugelį šalių aktualu. Toliau, kitas dalykas, kaip tik neapsiriboti reikėtų gal ir tuo sūriu ir pieno miltais, taip pat reikėtų pagalvoti, kad galbūt į šitą sektorių įtraukti ir sutirštinto pieno, taip vadinamo kondensuotą pieną ir pieno baltymą, kas aktualu, sakysim, kaip kuriams įmonėm. Taip pat vėlgi mes nekalbam apie valstybinio rezervo formavimą šiandien, ar vėlgi kas galima būtų išimti dalį produkcijos iš rinkos eksportuojamos. Toliau, galbūt jeigu pieno per daug kiek tokio dalyką atsitinka, tai galbūt reikėtų mąstyti, svarstyti, grįžti prie kvotų pieno, nes, kaip sakant, pasaulis ir rinkos keičiasi. Vėlgi apie tai reikėtų galvoti, diskutuoti. Toliau yra kitas dalykas, vidiniai dalykai, kurie kažkiek gal ir nekainuotų, tai yra tvarkos viduje sunorminimas. Mes, vat ir Jonas Kuzminskas pasakė, kad dauguma, reiškia, nuskriaustų pilmo eilė yra pieno kooperatyvai. Tai aš manau, kad čia tikrai teisės dalykai ir tuos dalykus mes turime spręsti. Ir čia buvo pasakyta, ministerija to kažkaip neakcentuoja, bet turi tai pasižiūrėti, jie turi galę, turi įstaigą, yra, tai reiškia, kaimo verslo informavimo agentūra, kurie pagal žaliavinio pieno supirkimo įstatymą pavesta tuos dalykus kontroliuoti. Taip pat turime žiūrėti apie pieno kainodaro struktūrą. Tai reiškia, yra neteisinga, kai į pieno kainą mes įtraukiam kažkokią lojalumo priedus, kažkokius tenais, dar neaišku kokius priedus, tai nėra pieno kainos dalykas. Pieno kainos dalykas yra tas, kas susijęs su pienu. Taip, galbūt vėlgi, jeigu, sakysime, to pieno yra per daug kainų, vieno kaina maža, tai galbūt mes galėtume kalbėti vėlgi tą priemonę, kuri buvo apie, sakysim, pienos gamybos mažinimą. Ir tada per tai galėtume remti ūkininkus. Tik aišku, tas viskas turėtų būti labai sąžiningai, o ne taip, kad, sakysime, permentam iš vienos bandos į kitą ir pasiimam pinigus. Tai ačiū, tiek norėjau pasakyti. Kągi, dėkojame už pastebėjimus, aišku, tos analizės, ko gero, čia atitinkamai ministerija ir darys, būtent dalyjant tą paramą arba kompensuojant tuos nuostolius atitinkamai, nes be tam tikros analizės, iš tikrųjų, vien
buvom išgirstant, na, sakykime, iš pasakymų arba teikimų faktų, kad tokie yra nuostoliai yra, ko gero šitoj vietoj nepakaks. Tai vadinasi, tos analizės turės būti daromos vienai par kitaip, kokį scenarijus bebūt, ar tiesiogiai įmonė remama, ar tiesiogiai žemdirbys, nes šitoj vietoj žemdirbius remsa, o įmonės galbūt nepagristai mažins kainas. Ir tuo motivuodamas, kad vis tiek žemdirbiams bus kompensuojama ir žemdirbiai tarsi nuostolio ir nepatirs. Ne, bet pinigai jie kažkada ir pasibaigs, ar jų vėl klausimas pakaks. Ir tas pastebėjimas, kad šiandien 120 milijonų yra kalba, iš tikrųjų jis realiai tokie pinigai ir bus. Bet tikėkėmės, kad vis dėlto kalbant ir su premjeru, kad agrariniam sektoriui tos lėšos yra kaip ir numatytos. Kągi, kolegos, aš manau, kad mes šiandien... Pirmininkė, galima sekundę dar sureaguoti, Karolis Sanužė, Žemės ūkio ministerija. Tai aš tik tais galbūt irgi, ką ir gerbiamas Sigitas pačioj pabaigoje minėjo savo pasisakymą apie tai, kad ministras turėtų būti aktyvesnis, kalbantis su kitais ministrais, kitų valstybių narių ministrais ir panašiai. Tai noriu pasakyti, kad jau pats komisaras mūsų ministrą įvertino kaip vieną aktyviausių lobistų, kuris neduoda jam ramybės ir laiks nuo laiko skambina ir klausia, kokie vykdomi darbai ir būtent yra prašoma. Ir jau kolegų žiniomis, Briuselio kolegų žiniomis šiandien turėtų paketas būti paleistas dėl privataus saugojimo. Paketas turiu omeny teisės aktų paketas, kuriame pieno produktų būtų nemažas tas asortimentas, tai kad pieno produktus jau būtų galima pradėti saugoti. Visų detalių tikrai dar nemačiau, bet tas dokumentas jau pakeliui pas mus. Kitas momentas apie tai, ką jūs kalbėt apie kvotų gražinimą, nu, vėlgi, čia yra jau tada tikrai didžiulės diskusijos klausimas ir pamenat, kiek buvo 2015 metais, kada jų buvo atsisakyta Europos mastu, kiek čia virė kovų ir panašiai. Tai čia irgi toks jau nu, geopolitinis klausimas. Kalbant apie tas kainas ir kooperatyvus, apie tai, kad skriaudžiami kooperatyvai ar kiti subjektai skriaudžiami dėl tų priedų ir panašiai, tai noriu irgi painformuoti, kad greitų laikų, nežinau, ar šiandien, ar rytoj, ar po ryt, o galbūt kitos savaitės pradžioje gaus dalis pieno atstovų naują įstatymo projektą, būtent pieno įstatymo projektą, nes ministras yra darbo grupės pirmininkas, vakar mes turėjom tokias su ministru diskusijas mūsų ministerijos lygmenyje ir taip pat numatom tam tikrus pokyčius, kurie galėtų spręsti ir priedų klausimus, ir grupių klausimus, ir panašius. Tai va irgi noriu panonsuoti, kad greitų laikų darbo grupės nariai, o darbo grupės nariai yra dalis pieno sektorių atstovaujančių žmonių, tikrai gaus tą naują redakciją ir galės sureaguoti. Tai tiek dėl pieno įstatymo, o kaip gerbiamas pirmininkė minėjo, tai iš tikrųjų mes turim tikrai tų namų darbų ir šiandieną mums taip pat buvo labai naudinga išgirsti ir tos ir kritikos realiai, nes nu, kiekviena kritika veda prie tų geresnių rezultatų. Bet taip pat lygiai taip pat užfiksavom ir nuogastavimus ir pieno perdirbėjų atstovų dėl šitos paramos schemos pasirinkimo modelio ir panašiai. Tai tikrai esam visus pasižymėję namų darbus ir o ministras yra manęs paprašęs referuoti šios dienos susitikimo eigą ir rezultatus ir tikiu, kad mes greitų laikų su sektoriaus atstovais toliau dirbsim ir žiūrėsim, kokiu būdu geriausiai eiti. Ačiū. Gerai, dėkuoju. Gerai, trumpa replika. Tai, gerbiams Karolį, tai šaunu ministras, kad aktyvus taip yra, bet geriausias darbas yra komandinis. Todėl rezultatai visada geriausiai pasiekiami, tai kaip dirba komanda. Todėl reikia apjungti ne vienam ministrui, o būrį ministrų, kuriems tas aktualu iš gretimų šalių. Lenkija, Latvija, Estija, sakysim, ir kartu bandyti tuos klausimus spręsti. Bet mes kartais kažką padarom, kad po to kartais su kaimynais gėda kalbėti. Vienas dalykas. Kitas dalykas, pieno įstatymas yra, kaip sakant, toli dar jis kol bus, bet daug ką galima įspręsti ir pieno supirkimo taisyklėmis. Tai yra absoliučiai ministerijos reikalas ir pakankamai greitas. Jeigu įdomu, aš galėčiau padėti jums pasakyti, ką reikėtų spręsti. Gerai. Nors mes esame nekartą siūlę. Ir kitas dalykas, mes amžinai su pienu turėsime tokią problemą, nes
kaip sakant, čia yra grinai mano pastebėjimas, tiesiog tokia pas mus yra pieno gamybos struktūra. Mes turime 5 pagrindinės įmonės. Tos įmonės turi ne po vieną gamyklą, po keletą gamyklų. Tos gamyklos, kaip teisyklė, dirbo po vieną pamainą. Yra pakankamai dideli gamybos kaštai. Pakankamai mūsų yra, netgi sakysim, Panevėžy skirtingos įmonės turi po gamyklą, Kaune skirtingos įmonės po gamyklą turi. Tai vien tą gamyklą užkurti, sakysime, iš ryto, kiek energetinių resursų ir ją aptarnauti, kiek yra. Tai kol ta struktūra bus tokia, mes taip ir žaisime, ir vargsime, o viskas pareis ant žemdirbių pečių. Ačiū. Gerai, supratom, dėkojom už pastabas, iš tikrųjų, kolegos. Aš noriu pasakyti, kad mes 4 valandas dirbome be jokios pertrauks. Ko gero, visi esam pavargę ir iš tikrųjų, aš noriu šitą būtent klausimą, šeštą klausimą užbaigti. Kitojais pavargės. Pirmininkė, norėčiau Karolio paklausti, jis neusiminė nieko, ką praeitą kartą šnekėjome apie ten 4 milijonus sotų šaloms kompensuoti. Buvo prižadėta, kaip tas klausimas sprendžiasi? Karoli, trumpai, 3 žodžiais. Tai ačiū Jonai, kad priminė, tai šiom dienom Europos komisijai bus nusiųstas dokumentas notifikavimui, būtent dėl šalnų, dėl 1,5 milijono. O 2,5 milijono, ten yra jau kitas aspektas, dėl tos finansinės inžinerijos priemonės detalių tikrai nežinau, bet kas liečia tas tiesioginę tą žalą, kuri buvo padaryta 19 metų šalnų ir kur 19 metais iš savivaldybių gavom visus duomenis, tai ta schema juda, jinai jau siunčiama Europos komisijai, su komisija bus derinama ir greitų laiku bus užsuktas procesas, kada bus teikiamos ir paraiškos ir ūkininkai galės gauti tas kompensacijas. Tikiuosi, Jonai, atsakiau. Supratom, kad praktiškai dar pakol kas tik siuntinėjama yra. Gerai, tada mes uždarom šitą klausimą. Kitą trečiadienį kaimo reikalų komitete irgi mes vėl grįšime prie šito klausimo, pasižiūrėti, kas bus per savaitę padaryta, kokios priemonės galbūt jau bus atsiradus, apie kurias mes galėtumėm padiskutuoti. Kolegos, galima bendrus sutarimu tam ir pritarti, kad baigiame tą klausimą. Tada einame prie sekančių mūsų darbotvarkės klausimų, tai dėl kitos savaitės būtent kaimo reikalų komiteto posėdžių darbotvarkės, jį yra kolegos pateikta tą darbotvarkė, galbūt dar tik tas vienas klausimas turėtų būti įtrauktas dėl žuvininkystės, bet čia su Petru Čimbaru dar reikia pasitarti ir ta mintis buvo pateikta, bet mus dar stovinčių tokių klausimų yra. Gal Petras? Pirmininkė, galiu vieną klausimą, 2 klausimus. Pirmininkė, galiu? Pala, mes jau atrodo, kurią temą jūs norit? Vėl grįžti atgal. Aš noriu vis tik tai pasiūlyti, mes su aplinkos ministerija, žemės ūkio ministerija ilgai diskutavom ir sutarėm ir kaip jūs visi gerai žinote dėl klimato kaitos tų priemonių plano patikslinimo. Jis yra sutartas, suderėtas ir ilgų diskusijų, gilių diskusijų prieita bendra nuomonė. Norim kaimo reikalų komiteto pritarimo, jeigu jo dar vis nebus svarstoma, tai ateis tas svarstama. Laikas, gerai, tai mes pavėluosim. Jonai, viskas tvarkoj, ten ir bus svarstomas. Gerai, tai kolegos dėl darbo. Dabar dar pirmininkė, 2 klausimas. Jau šneku, turbūt metai po, kiek čia nepraėjo metai, po gelmių įstatymo priėmimo ir visiems kaimo reikalų komiteto nariams, išsiunčiau aplinkos ministrui, žemės ūkio ministrui, kad pataisyti šitą įstatymą dar rašant žodžių 16 straipsnė arba gręžinio po žodžio vandenvietį. Tie broliukai, aplinkosaugininkai toliau važinėja, toliau tikrina, toliau baudas surašinėja, jau kaip ir buvo 6,2 milijonai priskaičiuotų, dabar aš šiai dieną nežinau kiek. Kada mes įnešėm į Seimo didžiąją salę ir kuris tai Seimo narys prisijims savo tą garbę, pateiks, kad būtų galima skubos tvarka po žodžio vandenvietį įrašyta arba grežinti. Dabar aš galvoju, juk Viktoras Rinkevičius buvo pateikę šitą. Viktoras Rimkevičius šito nepateikė, Viktoras Rimkevičius pateikė vietoj 10 kubų, 50 kubų, o žodžio arba grežinį neįrašė. Va taip ir stovi. Gerai,
Gerai, atkreipiam dėmesį į tamsus pastabą. Gerai, kolegos, dėl darbo tvarkės tokie mes apibrieš, galbūt dar kažkas pasipildys, bet iš principo tokia darbo tvarkė kitą savaitę turėtumėm turėti. Dabar, kolegos, aš noriu dar pereiti prie paskutinių kitų klausimų, tai Alfredas Nausėda turi tam tikrą klausimą, kuris yra skirtas žemės ūkio... Tiksliau sako, nacionaliniai žemės tarnybai, kiek aš žinau, pas mus yra ir gerbiamas direktorius, Laimonas prisijungęs, tai trumpai Alfredui Nausėdai suteikiu žodį. Labą dieną, gerbiami kolegos. Tai dabar yra tokia dvejoka situacija, reiškia perkant žemę. Ūkininko pirmumo teisė yra teikiama tiem ūkininkam, kurie ribojasi su parduodamu sklypu. O reiškia nuomos atveju, trumpalaikis nuomos atveju, reiškia pirmumo teisė yra teikiama tam, kuris pirmas parašė prašymą ir pirmasis kreipėsi. Tai čia tokie yra iškreipti dalykai ir daugeliu atveju čia nukenčia kaip tik ūkininkai. O laimi šitie berniukai, kurie sėdi prie kompo, ypatingai dabar pavasaris yra, pandemija yra, pagaliau jau reikia viską tą daryti distanciniu būdu. Tai yra toksai prašymas, kad būtų galima tą problemą spręsti ir laikinai panaikinti vyriausybės tą, pristabdyti vyriausybės nutarimą, kuriuo būtent buvo šita tvarka įteisinta. Mhm. Gal gerbiamas nacionalinis mokėjimas agentūros vadas yra, tai yra žemės tarnybos vadas yra gal prisijungęs. Čekas. Sveiki, taip, esu pasijungęs, jei matote mane. O, va, dabar tai, matau. Jo, tai iš tikrųjų gerbiamo Seimo nario pastaba yra teisinga ir mes kaip nacionalinė žemės tarnyba būtent ir esame tokį teikę siūlymą ir pritarimą, kad kalbėti apie tai, kad arba reikia tą laikiną naudojimą kažkaip įteisinti, kad jis būtų ir jį civilizuotai aprašyti, arba galbūt nuo jo palaipsniui per kažkokį perdavimo laikotarpį, jau kaip politikai nuspręstų iš tos situacijos išeiti, nes dabar yra du žemės naudojimo būdai, tai ta normali nuoma ir tas laikinas naudojimas. Ir iš tikrųjų laikinas naudojimas, tai jisai yra nacionalinės žemės tarnybos direktoriaus įsakymu, ta tvarka patvirtinta, nes kitokio reglamentavimo nėra, bet ji labai koreguoja su žemės įstatymu. Tai būtent visas tas eiliškumas, kada galima gauti laikiną naudojimą, yra būtent pagal žemės įstatymą. Tai reikia būti atitikus, būti registravus ūkininko ūkį, žemės ūkio produkcijos gamintojų, reikia ribotis, sakykime, kaip pagal žemės įstatymą su tuo sklypu. Ir finale, jeigu visos sąlygos sutampa, ten jau yra daug tokių, finale jau pats paskutinis yra įsijungę tas dalykas, kad pirmenybė tam, kas pirmas pateikia prašymą. Tai va šitoj vietoj, kada ta grandinė visa nueina iki galutinio taško ir iš tikrųjų turbūt tie, kurie labai draugauja ir turi laiko ir panašiai su IT technologijom, jie daug greičiau suskumba, teikia tą prašymą, tada jie tampa jau tokiais teisėtais naudotojais ir toliau jiems pirmenybė jau į tą normalią nuomą. Ir mes tą situaciją iš tikrųjų matom ir turim tam tikrų pasvarstymų ir siūlymų, kurios reikėtų ir su Žemės ūkio ministerija aptarti. Tai vienas dalykas turbūt esmė, kiek girdim ir suprantam ir racionaliausia būtų, kad tą žemę, tą laikiną naudojimą galėtų gauti bent jau tie, kurie ar gyvena, deklaravę savo gyvenamąją vietą toje vietovėje, ar realiai jie kažkur dirba vietoje, o ne tie skrajūnai, atėjūnai, kurie vat staiga kažkur suranda, pastebi ir pirmi pateikia prašymą. Tai vat mūsų matymas ir būtų, kad po tų Po diskusijų, po pasikonsultavimų iš tikrųjų reikėtų ir pagalvoti, kad galbūt galėtų būti kriterijai tokie, kad kažkiek arba ar atsisakyti, ar kažkaip labai apriboti, patikslinti to laikino naudojimo žemės suteikimo situaciją. Ar tai galėtų būti, kad būtent yra deklaravę toje gyvenamoje vietoje seniūnijoje savo gyvenamoje vietą,
arba jie galbūt turi sąlyginių gyvulių, arba galbūt mes galėtumėm galvoti apie tai, kad pirmiausia atlikti tą darbą su besiribojančiais, tai yra informuoti juos, kad jie pirmiausia besiribojantys sužinotų apie tai ir jau tikrai, kad nebūtų tokios situacijos, kad kažkas pasako, va, nežinojom, nespėjom, neužpildėm, kažkas užpildė. Bet ką noriu pasakyti, kad tas deklaravimas gyvenamosios vietos ar pirmiausia informavimas tų šalia esančių, tai iš tikrųjų reikėtų būt pasiruošus, kad galim sulaukti kažkokių pastebėjimų, kad tai diskriminacinė priemonė ar panašiai, tai jau turėtų būti tikrai stipri politinė valia. Nors laikinas naudojamas NŽT direktoriaus įsakymų, to tvarka patvirtinta, ji ryšasi prie žemės įstatymo, jeigu ją mes kažkaip iš esmės modifikuojam, tai turi būti jau labai labai stipri politinė valia visų, kad taip daryti. Ja, iš tikrųjų, supratome, iš tikrųjų pastebėjimas, tuoj suteiksiu žodį, pastebėjimas, būtent žemės įstatymas, būtent visa žemės įsigijimo tvarka, jie yra nustatyta, tai atitinkamai, na, kaip ir kopija turėtų būti ir ta trumpalaikė nuoma. Nes kaip pavyzdys, susidūrėm su tokiais dalykais, kaip saugotinos teritorijos, pavyzdžiui, kaip nacionalinis parkas, kur yra kiekvienais metais, na, vis dėlto turi ūkininkas atnaujinti tą laikinąją sutartį. Jis eilę metų dirbo ir vienais metais nesuspėjo laiku atnaujinti, kažkas į priekį užšoko ir jis paliko, na, paprasčiausiai ant ledo, paliko be... sakykime, žemės ir tikrai tokių gudručių atsiranda, tai šešitoj vietoj tikrai pirmiausia turi būti ta tvarka, kaip ir žemės įsigijimo įstatymė yra. Pirmiausia turi pirmumą tas, kas dirbo, galbūt vat, šiais metais dirbau, kitais metais vėl reikia tą sutartį atnaujinti, jis turi pirmumo teis. Ir atatinkamai vėl, besiribojant visą kitą. Nes kitokio atveju, kas yra pirmesnis, na, šitoj vietoj mes jau žinom. Tas pirmesnis, kas gudresnis. Ir paprastai dirbantis normalus ūkininkas palieka apgautas. Tai šitą tvarką tikrai reikia kardinaliai pakeisti ir būtent ją priderinti prie esamo įstatymo. Tai, pirmininkė, gal galima į Žemės ūkio ministerijos trumpą komentarą? Taip, gerai, trumpai Žemės ūkio ministerija, papasakokit ką nors. Taip, tai iš tiesų ministras atėjęs čia ir visa politinė komanda, mes matome, kad tikrai yra nemažai trūkumo žemės valdymo administravimo klausimuose, tai tikrai yra ministerijos kompetencija keisti teisės aktus, nacionalinė žemės tarnyba juos įgyvendina, tačiau mes šiuo metu labai glaudžiai bendradarbiaujame su tarnyba, su partneriais keisdami nuostatas ir būtent vienas iš tų pasiūlymų, kurį mes jau dabar svarstome, tai būtent ir yra laikina žemės naudojimas nuoma, būtent kalbant apie žemės paskirties sklypus, tai iš tiesų turime dabar netgi keletą alternatyvų, tai vis dar mes turime darbo grupę, kurioje mes svarstome, kokią alternatyvą būtų priimtiniausia priimti, taip pat yra priepiami ir visi kiti žemės valdymo klausimai. Ši darbo grupė planuoja konkrečius pasiūlymus, jau pasvertus pateikti ministrų gegužės mėnesį, tai kuomet bus jie aptarti su ministru, manau, kad iškart galėtume ir jūsų komitete apskritai apžvelgti tą situaciją, kiek mes turime tos žemės iš tiesų reikia apsispręsti dėl bendro strategijos. Visgi nuosavybės teisių atkūrimas yra beveik baigtas, turime laisvos valstybinės žemės ir reikės strategiškai apsispręsti, ką su ja daryti, ką mes ją parduosime, kam nuomosime ar kaip kitaip ją administruosime, tai tikrai norėsime ir komiteto narių nuomonės. Gerai, supratau. Jeigu kas liečia dėl komiteto nuomonės ir būtent to, sakykime, analizės, ką mes šiandien turim, ministerija iki gegužės vidurio gali visą medžiagą turėti paruošti ir pateikti komitetui. Nes mes galėtumėm pasiplanuoti jau gegužės vidury šitą temą dar sykį paliesti. O kas liečia dėl pačios tvarkos, tai tikrai jie reikia kuo greičiau pakeisti. Nes iš esmės čia yra ne tik šios dienos problema, ką gerbiamas Alfredas Nausėda yra pastebėjęs ir būtent kas šiandien vyksta, bet tas pirmumas šitoj vietoj tikrai tai yra tik gudravimas. Dabar kas čia dar nori pasakyti iš kolegų... Norėjau pirmininkę. Taip, dėkui pirmininkė. Jau ką gerbiamas Alfredas kelia, tai aš gal jau prieš metus šitą klausimą kėliau, kada, kai savininkas parduoda savo žemę, tada nacionalinė žemės tarnyba informuoja gretimybės, reiškia, ir pirmiausia jiems suteikiama teisė. Kada valstybė išnuomoja, kad ar ilgalaikė, ar trumpalaikė, tada kažkodėl tai savininkai, gretimų sklypų savininkui turi sekti tą informaciją, bet jie nėra informuojami. Tą aš klausimą kėliau
jau, sakau, gal metai atgal, tačiau niekas nepajudėjo. Dabar, ką jūs sakot, kad galbūt gegužės mėnesį, tai ar nebus vėl tas pats kaip ir anksčiau. Nes labai paprastas dalykas, jeigu valstybė išnuomoja savo žemę, tai irgi galėtų raštiškai informuoti gretimų sklypų savininkus. Paprastas dalykas, jeigu jie nenori, ir tada jau įsijungia visa ta tvarka, visas mechanizmas. Bet kada kažkur yra paskelbiama, kažkas tai pirmas parašė, kitas nesuspėjo ir jau sklypai tiek įsiterpia į masyvus ūkininkų, tiek šalimai esantys, kad ir nedideli gabaliukai, reiškia, atimami kartais šiaip išnuomojami, nežiūrint, kad, reiškia, dirbo tas ūkininkas, galbūt jis nežinojo, kad ten valstybinės žemės dar yra gabaliukas, ir taip išdarkomi masyvai. Tai iš tiesų prašymas, kad dabar jau, reiškia, po šito klausimo, kad jisai vėl neliktų tik tai paprastoj diskusijoje, bet kad būtų konkretų sprendimai. Ačiū. Tai gerbiamas Juozai, tikrai tenka su jumis sutikti, tai kas liečia šį klausimą, tai ministerija tikrai gali įsipareigoti gegužės viduryje pateikti visą informaciją, mes galime būti paruošę ir teisės aktų projektus, jie ir yra jau ruošiami, kaip viena iš alternatyvų iš tiesų šiuo metu yra svarstoma, kad nustatyti tam tikrą laiko tarpą, kiek tas asmuo turi naudotis tą žemę, tai yra jie dirbti, kad nebūtų tokių atvejų, kad čia vieną dieną įsiregistruoju ir jau turiu pirmenybės teisę įsigyti naudotis tuo žemės sklypą. Jo nuomotis. Tai tikrai galime tą padaryti, o jeigu kalbant apie apskritai sisteminį, sakykime, pertvarkymą, strategiją, tai tikrai manau, mes apskritai galėtume padaryti tokį pristatymą kelių mėnesių bėgyje. Gerai, ačiū. O gegužės vidury jūs to pristatymą negalit padaryti, nespėsite? Tiesiog yra apimama labai daug klausimų, tiek yra valstybinė žemės kontrolė, administravimas, tiek pati strategija, mes konsultuojame su specialistais, bendradarbiaujame su įstaigomis, tai tikrai yra gan platu, nenorime priimti skubotų sprendimų, tačiau visą konkretų paketą tiesiog pateikti tokį jau gana gerai išanalizuotą. Bet čia nereikia viso paketo, čia reikia tik vieną punktą pakeisti, kad, reiškia, išnuomojant valstybinę žemę, informuojami gretimų, reiškia, sklypų savininkai. Tai šitą, ką atkėliau prieš metus laiko, tikrai nereikėtų viso paketo. Aš suprantu, kad visa kita ten, kai jūs sakot, galbūt laisvą žemę ar parduoti, ar toliau ką daryti, tai suprantu, kad reikia daug, reiškia, analizės, daug sprendimų, bet va šitą, ką ir gerbiamas Alfredas kėlė, tai tikrai nieko nereikia daug. Tai tikrai, man atrodo, gali, tuo labiau, kai direktorius sakė, kad ten būtent jo, reiškia, nutarimo ar ko ten ar įsakymu yra patvirtinta, tai šito reikia paimti, jam perrašyti, papildyti ir viskas paprastas dalykas. Tuo labiau, kad tas nieko nepakenks, nieko neiškraipis tas sprendimas. Tik papildomai būtų informuojami gretimų žemių savininkai. Tai aš manau, šitą nedelsiant. Juozai, šitas būtent direktoriaus įsakymas, jis turi būti priderintas prigaliojančių įstatymą. Tai yra pirmumas. Pirmumas tai yra bedirbančiam, antras besiribojančiam, na, visa ta tvarka turi būti. Tame tarpe ir informacijos pateikimas, taip kaip aš, kaip ne, tai viskas tvarkoj, visa tvarka, tegul lieka, paprasčiausiai informavimo. Aš kalbu apie paprastą dalyką, kad nurodyt, kad nacionalinės žemės tarnybos rajoniniai skyriai informuotų gretimų žemių savininkus. Viskas. Ar dirbančius, aiškim, dirbančius ir gretimų žemių savininkus. Tai jeigu galima šis įsiterpsiu, tai Laimonas, tai tikrai mes be jokių problemų labai greitų laikų Žemės ūkio ministerija galime pateikti to aprašo formuluoti ir toliau susiderinimui. Tvarkoj, sutarėm. Tai vieno žodžio, taip, jūs per šią savaitę pateikit Žemės ūkio ministerijai, Žemės ūkio ministerija trečiadienį jau pateikė galutinį sprendimą šitoj vietoj ir būtent, ką mes šiandien kalbam, scenarijus turi būti taip sudėliotas. Tenkina? Bandom. Turi tenkit visus. Jo, aš manau, kad ir Žemės ūkio ministerija šitoj vietoj čia kažkokio ypatingų pakeitimų nieko nereikia, tai čia gana greitai galim susidėlioti. Tai kaip aš ir minėjau, dėl šito klausimo vieno, tai tikrai nėra problemas. Dėl sekančios tos temos, tai irgi norėtųsi, kad gegužės jau kažkur vidury, bent jau antroji pusėje mes galėtumėm prieiti ir pasvarstyti, nes iš tikrųjų šiandien ir valstybinės žemės yra laisvos, kuri, na,
iš esmės pačiai valstybei laikyti nematavo aš tikslo, o pati reforma kaip ir pasibaigusi, nes nu, jeigu ji nepasibaigė, tai čia ji niekada ir nepasibaigs. Ir iš tikrųjų tie plotai galbūt turėtų būti tikslingai parduodami. Ir apie tai turėtume mes diskutuoti. Gerai, Alfredas Nausėda, dar ką nors galit prie šito klausimo? Aš tai klausydamasis ir gerbiamos Giedrės, ir gerbiamo direktoriaus Laimono turiu tokią viltį ir mintį, kad tikrai tas žodis virs kūnu ir būtų gerai, kad tas įvyktų kuo greičiau, nes pavasaris, mėlėjai, ūkininkai dirba. Alfredai, mes kalbam, kad tas kūnas atsiras trečiadienį, jau komitete mums matomas ir jis jau ir, kai sakant, tom dienom ir įsigalios. Duok gerai? Dieve ir visiems dėkui. Jo, tai sutarėm, tikimės direktoriaus operatyvumu, žemės ūkio ministerijos noriškumu, na, o mūsų, aišku, tą kontrolę, kad tikrai taip ir įvyktų. Kągi, kolegos, iš tikrųjų labai ilgai dirbome, visi esate pavargę, dėkoju visiems už būtent ilgą tą darbą ir kantrų darbą, tikrai noriu palinkėti geros šiandien dienos ir sėkmės visiems. Kągi, sekantis mūsų komiteto posėdis, kaip ir yra numatytas, kitą trečiadienį. Tuo ir baigiame šios dienos posėdį. Kągi, dėkoju visiems. Viso geriausio.